8, 9, blėt, filmuoja, Max Greitis, čia hujanai. Ir paskui man atsibodo tas 8, blėt, galvoju, paskrolinsiu kurą. Ne, apžiūrėjau. Galvoju, kad reikės susimokėti. Gal netėjo garži daktarį. Nu, man tai net stoti nereikia, aš o taip, žinai, galiu padaryti. Tai buvo, man lupytis ir tavo lupytis jau kartu. Aš taip, jau taip bučiuoju ir jį nesitraukia, žinai, taip, nu, pizdau laižos galvoju. Ir tipo... Aš negirtas, aš lubuoju. Taip. Žinok, čia tam ir yra sofa, kad prisėsum. Sen, aš, blėt, 3 mėnesius lovai gulėjau, kam atsidėti? Tai stovėsi visą laiką? Taip. Jei būtų galim vieną klausimą atsistojus. Gerai, pirmą klausimą. Kas norit užduoti už publikos pirmą klausimą, Pauliui? Pilna. Pilna. Pilna klausimą? Gerai, o tai tas po pusę? Ar esi gyvenime? Ne, iš tikrųjų, kadangi dabar stovi ant scenos, norėčiau pasinaudoti tokią puikią progą. Ir jums, gerbiamoji publika, atlikti vieną gražų labai lietuvišką kūrinį. Tai yra Rytis Cicinas, Dūžta bangos. 2023, akapela by Paulius Samoška. Sugrįžau aš prie jūros, kur smėlėti krantai. Pasakėjai manęs lauksi, kad mes būsim kartu. Kai paskęs jūroj saulė, susitiksim nakčia, čia. Ir praleisime naktį, kur žvaigždėta delčia. Dūžta bangos į krantą, mes vieni pajūry. Susikibę už rankų, mes žvaigždėtoj naktį. Lai nenorama jūra, gintarais puoš krantus. Likti dviese šią naktį, mums tikrai nuostabu. Ačiū jums, brangiai, pasiklokite patys savo. Ai, bleba. Wow. Pabluojam Paulį dar kartą visi. Ai. Seniu, man čia... Bet pasirodžia normaliai, ne? Gerai, seniai. Rytis Cicinas rūko kampe. Cicinas jau petys jos nerašys, mano. Ne, aš dabar pagal, jeigu Liuks TV būtų žmogus. Taip, pasisuoju, Cicino gerbėjai, ir aš duoju pasirašyk petysį, kad nebedainuotų. Aš norėjau klausyti, ką veikia kol gydys, bet kaip ir aišku dabar. Tiesiog visus Cicino gavalus moka. Ne, tipo, šito nemalosit kokias 2 dienas prieš. Nu, aš dabar Telčiuose gyvenu, su mašina, blėt, iš savo chatos iki Germanto ežero, kas iš Telčių žino, važinėjau ir, blėt, dainuoju, sugrįžau aš prie jūros. O tu žinai, kad ten ne jūra. Prie smėlėtų krantų. Ne jūra, bet vanduo, tai vanduo. Neprisipisinė. Taip, gerai, atsiprašau. Man labai patiko, mes šiandien su Paulium susitikom ir jis iškart mus dominuot pradėjo. Jo, absoliučiai. Mes sakėm, kad jeigu mes būtumėm šuliai, tai Paulius balintų mus. Aš domino, dachu, jie žaižiu. Aš nešiaus knygas, jis pisų man per rankas ir jis mokytos būtų dar. Jo, aš istorijos tų mokytojas. Nu, taip. Jo, Paulius, šiaip tu tikrai kietas bachūras esi. O čia Telšiuose visi tokie užaugo, ar čia tu? Nedaryk tą veidą trokį. Ne, pas mus ir ne tik mokytojai, pas mus ir kietų mokytojų. Ne, bet šiaip žmonės kieti Telšiuose tokie visi ar... Ne, nu faktas, jei tu mane pamatėjai, nahoj. Ne, blėt, pala. Valio, svečias daro maibachą, svečias daro maibachą. Blėt, čia yra žiori kujovo įtaką, nahoj. Aš, blėt, ne vieną bazarą esu matęs, blėt, ne tas kur. Uik, tu nahoj, tu kur, tu čia pizdama. Man labai gražu klausyti. Aš kur, blėt, atsistūk, nahoj, parodik, blėt, savo šikną, blėt. Tai tu kur pats tu esi parodik, blėt. Maibachas iš žemaitijos, nu čia prikolas. Ne, sen, aš galvau, kad šiandien bus, nu, tipo, aš dažniausiai, visada per savo video kalbu žemaitiškai, šiandien galvau bus literatūrinis krinžas, nahoj. Bet šiandien bus, blėt, Maibacho literatūrinis krinžas. Ne, Maibachas, jis kalba taisyklingai, nu, lietuviškus žodžius. O tai aš, blėt, kas? Neįgalus, blėt? Nu. Nu, sen, prieš 2 mėnesius buvai, karačiai. Bet, blė, bet dabar jau, sen, atsikavęs, mes...
Susitikom, tu šokai, stepa, karočia. Dabar nekalbėk, kaip? Padaryk reviewsą. Nelai, padaryk reviewsą, na, kaip padainavau? Achujenai, seniai. Kaip Maybachas? Kaip Maybachas? Kaip aš, blėt, prie ko jis? Ne, ne ar... kaip dainavo jis, turiu minėti. Sen, žiūrėjai. Jis dainavo kaip Maybachas, jis kaip ti. Žinai, ko tau trūko? Šokėjų. Į tave nesikrypiau dabar, ne? Ne, normaliai, taip, ne? Achujenai, sen, žiūrėjai. Achujenai, tikrai. Monstras visiškas. Aš dabar tau. Aš per daug įsižeidęs dabar. Aš... Ne, sen. Kaip pasakytų, išvelti patys, du nykščiai išikna, blėt. Achujenai. Achujenai? Yeah. Geriau negu vienas, dviejų, gerai? Du iš dviejų. Stipru, žiūrėjau, gerai. Stipru, tikrai stipru. Taip. Gerai. O tai kaip tu tau kojytį, gali apdeitą duot, kaip tu dabar? Tu gali jau normaliai vaikščiot? Galėtum labiro iššokt, ar ne? Nu, blėt, jeigu lipdamas ant senos prašiau rankos, tai reiškia, kad biškai hujovai. Bet vaikščiot galiu. Vaikštau, blėt, normaliai per kiemą, tai pizda, pirmin atgal varo. Bet jeigu jau reikia laiptais, jau kur turėklai, blėt, tėvai, kodėl neįdėjai turėklai? Jo, bet aš kai klausiu tavęs, ar varysim paskui labirą, sakė, jau varysim. Jo. Blėt, ten yra daug laiptų. Blėt, ten dainininkų tūsas nešokėjo. Sen ten užsikurs bus viskas. Sugrįžau aš prie jūros, prie smėlėtų krantų tų. Blėt, man, eik, na, kaip, achujami. Bet gražu. Tu pats savo back vokalas esi, tu savoki šitą vaktą, čia kosmosas. Taip ir dirba, blėt, biznis Lietuvos. Ar tu ant savęs šaibų dalinės, ar ant dviejų? Mes ant dviejų, mes debilai. Tai blėt, aš ant savęs ir ant savo back vokalų. Blėt, atrodo... Mes dviesią pizdą, kiek uždirbam. Atrodo, kalbėjom su Paulium ir piselos atsirado iš kažko. Matai, verslas taip ir veikia Lietuvoj. Čia jum daugiau garso, daugiau iš visų, blėt. Nebus. Nori nuo žaidimuko pradėti? Nuo vieno. Jo, vieno žaidimu. Nes tu siūlėjai nuo žaidimų. Nuo žaidimu ko? Aš toks mes valkiedžiai, tu ne, tai mažybiškai. Tu neprovokok jo paskui. O čia visi galvo mobilų kraščią. Nu, vieno žaidimu. Plaš dar vieno lygus, kai plečiai važiuodams. Davai. Nu, ta prasme, aš iš Telčių važiavau. Į Vilnių, ble, pizdana, ko 3 valandas. Ir su, tipo, važiuodams klausiaus mokinukių. Nežinau, kodėl. Ir atsiminiau, ble, kad yra pedofilų himnas. O yra, kažkokia, padinuot, o yra kažkokia pedofilo asociacija, kurie patvirtina. Jo. Yra seniai. Žiūrėj, pala. Žinai, kaip noj. Aš tikėjau tavim, bet man regis, tu jau pilnametis. Čia stopudavo, čia užrašyta yra. Blet, jo. Pedofilijos tema grįžta, kaip sakoma, jinai niekur... Dar niekas nėra taip pedofilija džiaugiasis. Jo. Tiesiog visi tyli ir vienas bičius, kur turi problemų su tėvais. Gerai. Davai žaidimą dabar. Nu, davai daug žaidimą. Kitas svečias žemai. Greičiau! Jeigu na, mes laiko vieną valandą turim, seniukai! Nes, ai, to traukinys atgal į Telšius po to po valandus. Tai antroji dalyka, mes kviesimės. Nepavydė. Gerai, aš turiu žaidimą, kuris vadinas, ar susilaužytum antrą koją, ar... Blet, šiaip nesusilaužiau. Tai palauk, blet. Ai, tai na, gerai tada, ką laisvalaikį veiki? Antrą žaidimą. Ne, vieną tik turiu. Ir aš tau nupasakosiu kelionę, su kuriais žmonėmis turėtum keliauti ir ką daryti. Blet, šiaip ne. Tu palauk, gerai. Ar susilaužiu tu man patinka, kad tu net nesitacijas, ne, už jokius pijus. Nu, nes, blet, jau pradžio padarėm. Gerai, ar susilaužiu tu man trakoja, ar vyktum su... Ar. Vyktum su Aršausku 2 savaitėm į Tailandą ir visą laik darot live, bet vietoj dainos Nelly Just a Dream, jūs visą laik klausot, kaip Nedas daro Maybacho sireną. Sen, tu išprotėtum. Kaip ar Lauskas vos nepasakiau. Aršauskas išvažiavo į savo šitą Tailandą, blėt, aš biškai pradėjau pavydėti, galvoju, pizdam, nupiso, nacho, mano tem. Galvoju, o tu irgi pripisęs hotelį norėjai būti? Jis išvar, galvoju, tikrai achujeniau padarys tą visą kelionį. O kaip, tu, kaip vyktų pasiruošimas, jeigu tu su Aršausku varytum? Blėt, koks pas jį gali būti pasiruošimas? Nu, tai seniai, buvo. Marygai, blėt, skambutis ir važiuojam. Ten pas jį didesnį pasiruošimą negali būti. Bet aš tikrai, kai pamačiau YouTube, jo video, galvoju, blėt, pizda, nupis visą turinį YouTube. Ir išvažiavo, ir kai jis, blėt, nuvaro ten į hotelio šitą priimamą ir sako, blėt, I'm director, ten kažką, blėt, I'm the best YouTuber of Europe, of Lithuania.
call me a manager of hotel. Tada supratau, blėt, gal aš būsiu biškai aukščiau už jį. Tai su Aršausku visai nevaryčiau, koks buvo antras pasirinkimas? Tai dabar čia vienas, po to aš daug turiu pasirinkimų, kitas. Ar varytum su Bertuliu į Kaliningradą cigarečių įsivežt, bet tau nudirbus visą darbą, jis tai pakiša, įskundžiamentams ir visus uždirbtus pinigus nuo cigarečių pasilieka savo. O koks čia pliusas yra? Nėra. Ar, nebent, arba susilaužo koją antrą. Ai. Arba taip daro. Ne, blėt, tai cigarų gali gauti ir be Bertulio, aš manau. Ar ne, bet tai tu užsidirbtų orai Kaliningrado. Tu nėra, kad tu nusipirksi ten cigarečių rūkysi. Tu grįžti pardavinėti, užbrangiau. Ar tu nežinai, kaip veikia? Aš nežinau, kiek duot. Ką aš žinau? Taip, tipo, Minskai, jeigu kiek... Po kiek Minskai yra? Blėt, koks žemaitis skaičiuoja, iškart kiek kainuoja. Keturi euraskai. Už kiek nusipirkti? Už tris, už keturis parduoti? Už ne. Ne, gali nusipirkti už eurą. Ne. Taip, seniai. Už antrą eurą Minskas. Iš kur tu žinai, karočia? O, turim mūsų laikų knygnešių, man atrodo. Astravi savo atgalės, dirbu, blėt, parva. MB Minskas. Šviečiančių veidų, blėt, čia po pusantro, na. MB Minskas pardavimų direktorius, tai sėdi, karočia. Tai nusilaužtum koją ar su Bertuliu varytum? Ne, šitą nesirinku, na. Tai lauži koją. O tai čia antras klausimas, ar čia variantas trečias? Čia visi, čia po vieną variantą. Ble, koks neaiškus žaidimas yra. Arba aš galvau, kad čia vis dar ne, arba susilaužai koją, arba keliauji su tuo žmogum. Ir aš paaiškinu situaciją. Važiuojam. Važiuojam. Gerai, gerai. Ar susilaužai koją, ar keliauji su viršilai į Amazonės džiunglės ir naktį vienintelis dalykas, kuriuo gali pasišviesti, yra jo LED laikrodis. Ble, sen, be santų lubasikose, tai pizda, nahu, va. O tu manai, kad Amazonės džiunglėse chaosas yra? Ble, jeigu laikrodžiai iš Amazonų, tai ble, tu padovai, nahu. Ble, vietai, tu realiai kur visavo chatui, ble, kiemė, nahu. Visi draugeliai. O ko jis buvo pirmas pasirinkimas? Ne, laikrašį neimčiau, blėt. Ne. Aš mačiau, blėt, pas guglinu, kaip jis įpiso tą, sako, čia pizda, kurio klubelė, čia bus ta chujeni. Aš žinau, kaip pasidarys screenshotą, įmečiau į Google LT ir ten pagal vaizdus gali iškoti, kiek kainuoja, blėt. Ja. 3,20 €. 3,20 €. Tai tu ką tik sugadinai pono verslą. Nu, atsiprašau, ponas Remigijau, jeigu tu mus girdi, sorry, bet tavo laikrašį pizda, kokie lievė. Ir tai čia geriau koją susilaužytum. Be laikrodžio jo. Gerai. Kitas. Ar susilaužytum antrą koją, ar važiuotum su Radžiu į Rumuniją ir galiausiai paaiškėtų, kad jis keliavo tave tiesiog parduot? Žiūrint, kiek šaibų duoda. Už tave? Ne, o šaibus tai man ar Radžiu. Nu, blėt. Tave parduoda ir tau dar babkių duoda. O tai, blėt, aš uždyką keliauju, na. Tu važiuoji, blėt, kad tau akis būtų Paryžiai plautis New York'e. Aš važiauju, blėt. Ne, tipo, jeigu būtų įmanom susitarti. Blet, bet įsivaizduoju, kiek rinktų. Be šansų, jaučiame. Tipo, mani pardavinėjai, aš da skau 20% man, blet. Be šansų, ne? Ne. O gerai, o jeigu tave parduotų, į kokią šeimą nori, kad jis siūstų tave? Į turtingą, blet, milijonierių. Gerai, o ką dar į Beyoncé's. Kaip nori būti Jay-Z sūnus. I'm in New York. Concrete jungles made of... Kažkas to kaitintų, nu. Pem procentų pataikiai. Čia pem procentų. Man atrodo, tau Jay-Z parašys po šiandien. Čia geras, nu taip, neskai. Geras, tikrai. Gerai. Gerai. Ar susilaužytum antrą koją, ar vyktum su broliais Lavrinovičiais į Sibiro miškus. Kurie mane išpistų. Jo. Aš biškai kitai buvau pasirašęs gražiau, bet jo. Pasakyk, davai, pabai, po. Gerai, miškai jiems pradeda teikti tam tikrų sentimentų ir jie pradeda į tave kreivai žiūrėti. Tipo, miškai jiems kaip feromonai, ne? Ir tu žinai, aš įsivaizduoju Lavrinovičiai, Sibiro glūdumoje, jie pavojingiau iš tikrųjų yra. Bet man patinka, Deivi, kad tu moki poetiškai pasakyti, kad prievartautų. Tai tiesiog kitai žodžiai tą pasakai dabar. Practice makes perfect. Leik, šiaip tai būdų. Jokauj. Feromonai, tipo FM, ne, tipo 15 €, man atrodo, pardavinėjai. Tai tipo tas pats mani nusivežo į mišką, blėt, jau žodžiai puši, nahu. Oi, blėt, samoška, nahu, pysim, blėt, ne. Tas pats, kas FM, blėt, 15 € nereik mokėti. Gerai, o kaip bandytum... Ne, aš nesirinkčiau jų. O kaip bandytum įsibazarint iš jų? Blėt, skaičiau, aš nekvepiu. Nu, tipo, kaip pasakyti? O tai ką tu apsišiuktum, sakytum, dabar nepysit manęs. O bandytum kalbėti lietuviškai ir lenkiškai?
Žemaitiškai. Žemaitiškai? Tačiau, Alek, tu pist, a tu monis nori čia, kur, a tu monis dabar pisi, kur. Seniai, jie lietuviškai nesuprasta, o jie lenkiai nori suprasta. Jiem taip šarabanai susisuktų, aik, tu nalkai, tu net nesimuoji. Nu ir būtų dar chujevo, jie. Broli, kokia. Ne, aš su dviem broliais tikrai nenorėčiau. Nu, tipo... Su vienu pohui. Jei su kšištofu, zaibys, dar da, leišiau. Nu, tipo, ar jūs norėtumėt? Ne, bet čia tau... Tai kodėl man toks pasirinkimas, aš tai irgi nenorėčiau. Aš nenorėčiau, tegu sėdi su manim. Varsime, labai kvailas, žinok, pasirinkimas, aš nesirinkčiau. Tai antra koja, užtanti. Gerai, ir paskutinis. Ai, čia to, nu, okei. Okay. Užmiršau pirmą pasirinkimą. Gerai, važiuoju su vežimu. Man patinka, kad jau ketvirtą kartą taisyklės aiškina. Ta prasme, blė, traukinys iki vietos atvažiuoja. Nu, teisingai. Kam koju. Gerai, ir paskutinis, ar susilaužiu, bet čia ilgas bus, bus klausyk. Nesilaužiu. Tu dar palauk, blė. Ar susilaužytum antrą koją, ar vyktum į safarių su Deividu Zvonkom ir Airidu Jankom, bet Zvonkus vairuoja, o Airidas naviguoja. Vienas žvairas ir važiuoja ne į tą pusę, kitas prieš sakant, kur suktų užsikerta. Blė, čia veik tas pats. Na, jeigu tokia mašina ir užsikerta, tai abu du užsikerta. Taip, tame esmė. Du žmonės. Šiaip aš rinkčiau, žinok, važiuoti su jais, nes, žinai, kartais, jeigu tu esi kažką suplanavęs, tai ten būna chujovai, kur netikėti posūkiai, blė, ten yra labai... Nu, Zvonkui kiekvienas posūkis netikėtas posūkis yra. Sukčiau į šoną ir iškočiau, kas gera. Avdrug. Gerai, šaunuolis. Sveikinu. Tai tik vieną kartą koją laužytum savo. Jo, užtektų šiaip. Nu, taip. Jo. Rekomendacijų dėlių neturiu dėl kojų sulaužinimų, bet jeigu jau papuola Zvonkus ir kas? Airidas Jankus. Varykit pas jų. Ką geri? Blia, tu kaip keistai vandenį geri. Čia šiaip nebereikalo yra tą etiketę nusukti. Čia nebereikalo rankas dreba. Dabar normaliai, nes tu pirmą kartą ne buteliuką traukiai prie savęs, o save prie buteliuko. Ir tipo iš šono taip atrodė. O jūs kitaip geriat? Nu, tipo, atsigeri. Mes per burną. Nu, taip. Aš nesvardau, bet... Ne, aš jau, bet nes baby čiulpiu aš dėl to. Nereikia jo lenktis, jūs pats ateina. Ne, tau gal pats ateina, man dėl bybo padirbėjo. Sen, aš viešnami šiandien gyvenu. Viešnami gyveni? Nu, pasiėmėjau artimiausiai viešbutį prie stoties, tai beliokuriam mieste, kur tu pasiėmė artimiausiai viešbutį prie stoties, nu, viešnamis. Nu, tarsime, jeigu tu važiuoji, kad nors pro šalį, ten tikrai stovi 2-3 panus tokius. Nu, kur tikrai į viešą namą kviečia. Aš gal panom nevadinčiau jų, bet tos būtybės tikrai parsiduoda. Nu, atstovės tikrai moteris lyties. Nu, jeigu nori, gali būti. Iš niekur. Be įspėjimo sirenų tiesiog vis. Apdruk pais. Oi, tada. Gerai. Aš noriu tavęs paklausti, kaip atrodė tavo ta diena prieš didžiąją katastrofą? Kai gimiau, tipo? Ar čia kaip brolis gimė? Prieš traumas prie judėjų, jo? Tipo, kai nusijobinau, blė. Kai broli Lavrinovičiai gimė. Kai nusijobinau. Taip, kai nusijobinau. Nu, taip. Aš noriu gražiau, bet reikia vis... Ką, žinau, galiu parodyti. Kai nusipisai nuo mato ciklų. Taip, aš palapinį, na. Mėgau, taip. Ką, kariku? Ne, iš kur žintaus. Kaip iPhone žintaus, pasakyt. Prižadink, blėt, būk žadintuvas. iPhone žadintuvas. O, laikas kertis. Tėvų taip pasibundu ir man vis laik reikia pradėti filmuoti. Nu, tipo, atitraukti tą... O tave verčia kažkas? Neužuolai... Taip. Okay. Kondamas verčia. Man aš turiu atitraukti šitą palapinės savo užtrauktuką ir taip parodau, kur aš kaip gražiai miegu. Ir taip pasibundu, o kariku. Pasibundu, o, taip filmuoju, o, smagu, taip. Va taip, tokia buvo pradžia. Ačiū visiems, atėjot Paulius Samoška. Ar čia plačiau norėjai, kad papasakai? Tai plačiau. Ai, nu tai galiu, reikia skaityti, papasakau plačiai, kaip atsikėlė. Gerai. Tai aš matai plačiai atsikėlė. Ryte nu, atsitrauk savo palapinę ir prūts. Prieki, prūts tiesiog. Dvi antis ir prūts ir aš į palapinę. Atročinai? O tu nieko nepasakysi, kai žemaitiškai. Jau, jeigu jūs galvojat, kad aš praradau jėgų dėl to, tai tą rytą ne. O tai gal dėl to? O nepagalvoji? Nu, jo. Kur tau daktaras sako, oh, no masturbation today, oh, that's why. Kodėl turkai pas tave kaip indai šneka? That's a problem. Man visi jie vienodė, aš nerasistas. Ne, jo, taip, atsikėliau ten, ką reikėjo, tą viską pasidariau.
Susikrovau. Tai tu dročinai. Susikrovau palapinės, deginau popierius, kurie liko iš palapinės. Sėdant moca, tipo, važiuoju ir kaip tik su kamera važiuoju ir tipo, rekoliu, nu, šiandien tikriausiai jau nenusipysiu. Tipo, kiek, koks kofas, kad šiandien nusijungsiu. Nieks nestato. Nulis. Nenusijungiu. Ir varau ir tipo, tam, kaip tik tą dieną, blent, išdrasėjau. Nu, tipo, užkilau į kalną, per pusę dienos kilau į kalną ir užsiknisau. Tipo, antram vis laik. Čia toks garsas motorolerio yra. Nu, blent, kaip... O kodėl to motoroleris kaip Margie Simpson skamba? Blet, būtų kaip tas bišas iš policijos akademijos, kur visus garsus moka padaryti. Ne, šiaip vienas žaidimas šiandien motoroleris yra motociklas. Labai geras motociklas. Gerai, Pem kubu. Aš kylu belia kaip. Ir taip užvažiuoju tikrai ant kalnų viršūnės. Ir matau, ir kavinė, ten žmonės sėdi su dviračiais, atsistoja ten pailsiaujiškas. Galvoju, gal reikėtų ir man sustoti. Ir pasakau, ne, nereikėtų. Pisu į apačią dabar, gazu geru. Pabandysiu, kiek einu. Ir taip varu, taip. Primamajam. 8, 9, blėt, filmuoja, Max greitis, čia hujenai. Ir paskui man atsibodo tas 8, blėt, galvoju, paskrolinsiu kurą. Ir taip opisu, ai, nepasakiau prieš svaris. Man prieš pusę valandas buvo iš vienos pusės nukritas toks didelis metalas, kuris sveria 3 kilus. Aš jį nusėmiau ir man pohoj. Ir aš važiuoju, ir, bet šiaip gali būti, kad jeigu iš vienos pusės, jeigu yra tau vienodas svoris, gali būti, kad pradė nešti vieną pusę. Jo, gali būti. Bet ne, ne visi tą žino. Negarantuota čia. Čia gali. Bet čia jeigu kitų... žmogus ryte laužo kūrė, tai nereiškia, kad jis vakarė žino, kaip važiuoja. Ir aš, karočiu, varublė nuo kalno jau, tipo, išspaudžiau max speed, tipo, ble, 9, beveik 100, pizda, čia hujenai, žinai, važiuoja. Tipo, varau dar. Ir pysda, nahoj. Važiuoju. Ir, nu, jo, tad sugalau paskrolinti, man atrodo. Skrolinti, tipo, numečiau skrolų, nebidomu. Ir pysda, 2 metrai ženklas. Ką daryti? Aš važiuoju ant 8 ir nebėra ką daryti. Tipo, galiu pasukti. Ir kad aš pasuksiu, žinai, ant tiek važiuodams, tu nieko nepakeisi, šausi ten. Tai aš dar biškiu tokio stabdžiuko, tokio minimalti. Cik taip, žinai, dailiai. Iki 7-8. Jo, iki 7-8. Tai va toks pusė atsomų pastabdžiau, tai cst, ir pam. Tai va čia su raktikliu taip vieną drąsį vieną tokį šoviau. Va labiausiai gaila, kad nefilmavau ir labiausiai gaila, kad neatsimint, kaip skridau. Nes jau pats būtų smagiausias dalykas, tai patsimint, kaip tu skridai, nu ir siek, ne vienas, ne 2 metrai, buvo kai 6-4. Nu jo, galėtum. Kodėl to metrai atgal eina? Nes į priekį jau buvo pamatuota, man nežinau kaip. Jo, taip, taip nuskrinu, blen, taip galiu, blen, galiu reikia atsimerkiu. Bet pas mane pasirodo buvo šalme tie nuo saulės akiniai, blėt, žiūriu, šalia akiniai. Ką jūs galvoju? Ne, gračiai. Kimarin, gračiai, akiniai, be manis, na, atskirai, visiškai. Taip atrodo atskirą kelionį, mes dviesi turėjom. Aš, gračiai, kimarin. Atrodo, kai jūs tik dabar susitikot, ką tu? Ir atvar žmogelis, aš iškart galvoju, blėt, kur nenufilmau, kaip ir tu, blėt, reikondė dažnai. Tas, blėt, žmogelis tvarė, aš kamerai nusisukau, nes čia buvom krūtinės. Pradu filmuoti, o čia, blė, nusijobinau. Nejudėk, blė. Stay calm. Aš galvoju, jis lietuvis buvo kritisio. Blė, nesėkiai iš paskas. Neliudėk. Ne, jo, aš taip pasai filmuoju, blė, čia pizda, kaip nusijobinau, kūrą parodys, kaip čia atrodo, kaip čia. Jis, nejudėk. Taip pasidėjau kamerą, taip paskui jau klausiaus, ką jie kalbėjo. Tai čia va ir viskas, nu, ir grįžau namo. Man patiko ta vieta, tipo, vis jo, labai gaila buvo, kad papuolį avariją, bet per video buvo jėkinga, kur, tipo, tu jau guli sulūžęs 4 vietose. Bet šalmas ahujėlai suveikia galvai nieko. Pizda, žinai, kiek kas sakė, blėt, atvira šalmas, tai pizda, sakau, aš sakau, nekriskit ant veido, blėt, ir bus ahujėms. Jeigu to prasme krenti, blėt, nukrisk, blėt, ant galo, nu. Man patinka... Bet to prasme, tu vaizdą, kokį turi, tu viską matai. Man patinka, kad tu nusijobinai ir dar integraciją padarėjai po viską. Jo, ir dar tam video, blėt, jėkinga vieta buvo, kur dėma tu guli. Tai va, čia daviau kažkiam bahuriukų kamerą, dėma jis nuėjo papilmuoti. Ir tiesiog davei kažkiam britų kamerą, jis nuėjo pradėjo filmuoti. Jo, tai va, šitas ir buvo, kur aš pravažiau pirmą kalną. Juos pamačiau, kad jie stojo, gal reikėtų sustoti, bet ai, pizdu, nestojusiu. Ir jie paskui patys pas mane atvažiavo. Aš karočiu guliu nahui, mano kojas nebeveikia nahui, blėt, kaip, blėt, nu nichuja neveikia, žinai. Ir tie atvažiavo. Blėt, sakau, jim kamerą, pafilmuok, davai, parodė, kaip ten atrodo tas mods. So, take my camera, can you film? Oh, yes, I can. Jis toks var, bet jis šiaip ganėtinai hujojo nufilmavo. Tipo, galėjo biškai daugiau, blėt. Ta prasme, jis galėjo labiau paimti, kaip aš guliu ir mocas, dabar jis
pirmą pafilmavo Mocą, tipo, biškį apėjo Mocą ir tik paėmė aš ir Mocas ir baigė filmuoti. Nu taip kažkaip, nu, chujovai. Nu jo, jeigu tas Britas žiūri, tai tu pideras, karančia. Tipo, peticiją rašyčiau, bet vis žino, kad peticijos neveikia. Jo, tipo. Peticija seniai absoliučiai neveikia. Man, blėt, prieš tris dienas aš surašiau, pasirašyk peticiją, kad nekirstų plinai miškų. Kokia turniausia esat peticiją matę internete? Nes aš pasakysiu, prieš dvi dienas gavau tokią peticiją, sako, nekirskit plinai miškų. Ir sakau, o tu žinai nors vieną peticiją, kuris suveikia? Nu ne, bet čia iniciatyva gera. Šiaip visai jokinga buvo, kur mačiau peticiją, kad tipo rinko parašus, kad Dalia Grybauskaitė kandidatuotų į prezidentus. Tai šiaip, blėt, pirmą reikia jos atsklausti. Ir aprašyme buvo parašyta, mes pavargom, grįžkit. Ir Grybauskaitė, kur tik toko laivą dar jūs mano nuomonės, blėt, norit sužinot ar ne? Man tu turi vaikų? Man patiko tavo titlas, kai tu patikai į avariją, kai nusijopinai. Šitą mano YouTube'ai įsijopinai? Jo, jo, jo. Ne, aš screenshots pasidaręs. Man patiko, kaip tu parašiai pavadinimą savo video. Aš ligoniniai, kelioniai baigta. Atrodo, kad tu mamai žinutę rašai. Ir tu sumaišiai. Ne, yes, seniai. Aš mamai irgi panašiai parašiau, sako, aš netiks atsiūsk nuotrauką. Nes tikrai galvoju, kad čia skemina kažkas. Prieš tai, aš jau prieš tai vieną dieną aršiau, žiūrėk, aš atsiguliau ligoninę ir ta prasme, aš nežinau, kas manęs laukia, aš net nežinau, kokias man traumas, žinai, aš guliu ligoniniai ir taip galvoju, plėt, ar aš mamai rašysiu, taip, aš nežinau, kas man pačiam ir taip, žinau, kad nejudinu vienos kojos, taip, ir šiaip chujovai, bet galvoju, plėt, nerašys, galvoju. Dar daužo baisiai. Mes nuvarom pirmą kartą į X-Ray šitą, kaip plėt. Rengeną nuvarom, peršičia, parvežu atgal. Nu, blėt, tipo, sako, pas tavi kaulai kaip ir sveiki, sako, nebent dar kažkas. O, blėt, sako, liuks, blėt, ohujenai, tipo, nieks ne man neatsitiko. Pakrenant 20 minučių, reik, sako, dar kartą nuvažiuoti, sako, prasišviesti. Nuvažiuojam antrą kartą, prasišviesiam grįžti. Nu, blėt, čia bus tau šitas blauzdikaulis, šiaip girnelį lūžus, biškį neaikštų, neaišku, su raktikauliu. Rankus pirštis, sako, dar jau čia bus lūžis. Dar kartą, sako, reik. Keturis kartus, blėt, nuvažiavom, grįžom. Nu tai jo, gipsuojam koją, ranką tau prisukam čia. Ir sako, tau, taip puhujau, sako, vaišiu, tai tikrai negalėsiu. Bet tu ten sakai per video, kad tau viskas skilė buvo, tau nebuvo lūžė. Ne, kad sakė operacinį reikėjo. Ai, nu gal aš netaip angliškai, aš nemoktu, blėt, man sakė, ten, fracture, blėt, galvau, blėt, skilimas, sako. O paskui pasirodo lūžės. Bet man paskui... Nu čia pahoj, jie chujovai viską pamatavo, man pasvapšė, tai buvo šitas blazdikolis lūžis, o čia, blėdi, čia buvo iš seniau, sako, ai, mes galvom, kad čia dabar tavo lūžė, man čia buvo iš seniau lūžė. Ir tau pahoj, tu tipo... Jie galvoja, kad čia šviežas, žinai, kraujas. O tau, tiesiog toks bachūras lūžus ir aktikulį važinėjai. O tau jau 18 metų nuo 6 klasės, tipo, lūžė. Žinai, tipo, žiūrėk, tas šitai, tau lūžta raktikolis, arba taisi pasitempęs raišius, tai tas pats skausmas. Blėt, pizda, žemaičiai, jūs kitokie žmonės esat. Man kur lūžo raktikulis, aš žuvų to kūpį, savo ir pohui, važiuojam. Blė, aš mažai pirštą prisivėriau vakar. Aš visą dieną verkiau. Ta prasme, aš sakiau, kad man viso kūno masažą padarytų. Tau dar kartą reikia persišvesti, viskas, nu, bus kelio lūžis. Per tą video irgi buvo dar žiauri gera vieta, kur tipo, jau pradėjo kalbėti apie babkes, tu ten pradėjai, blėt, neturėjau draudimo, galvau, kiek čia viskas kainuos. Ateinu, sako, 5 eurų. Karočia, už 4 dienas ligoniniai. Čia, blėt, aš ten turėjau spa, karočia, su panom. Jo. Mane paguldė į ligoninę, tipo, sako, neturi draudimo, neturiu. Tau reikia kuo greičiau, sako, važiuoti į Lietuvą. Sako, kodėl, nu, nes čia pizna, tipo, labai brangiai kainuos. Ką aš žinau, sako, man ir čia, tipo, nenormaliai pakimarinti, tipo, aš nenoriu važiuoti. Bet, sako, tau reikia, tipo, nes čia labai brangiai kainuos. Ką aš žinau, tipo, aš sakau, moku tą sveikatos draudimą, bet tiesiog neturiu, žinai, šito kelionį draudimo. Nu, taip, jeigu šiaip nuleidai, nu, gerai, pakimarinti. Ten kimarinu dvi dienas priimamajam, kur ten vapšė visi prošono, žinai, vaikštai. Kur dar nesugipsuoju, tu aš jau sugipsuočiau naglas. Ir paskui ten pakalbėjau dvi dienas ir dar mamai nerašiau, nes aš nežinau, kas man yra, man dar iki galo nepapasakė. O tai tau mama nerašydavo šiaip, tipo, tu sėdindavai? Aš antrą dieną parašiau, kas man yra. Ir kokia jau reakcija buvo? Sakai pradžiai, kad nepatikėjo? Ne, man pirmą žinotybau, kad mama, man viskas gerai, bet... Ai, aš prieš tai vieną dieną buvau nusijobinę su Mocu ir buvau įkelis video. Taip. Prasiskėliau čia alkūnį. Aš pačiau, mama, šį kartą nusijobinau biškį stipriau ir esu ligoniai, bet man viskas gerai. Nu, sako, okei, bet davai atsiūs nuotrauką. Kad tipo, čia, kad čia neskemeriai, žinai, rašinėjai. Aš kažkaip atsiunčiu nuotrauką į šitas mano raktiklis, o taip suviniuot, visiškai apviniuot, kaip, nu, kažką lėdų dovaną toks nusipstu. Aš čia. Ai, nu, okei, svarbu gyvus, bet svarbu neskemeriai, žinai.
Bet aš to ir parašiau, kad, nu, bet visada reikia parašyti, kad, nu, tipo, I'm okay. Ai, tu angliškai, ne? Jo, I'm Nigerian prince and I'm okay. O buvo tas mamų dalykas, kur pirma jaudinas ir paskui net nepajauti, kaip protą tau pist pradeda. Kur, ačiū Dievui, sveikas. Ne, man prot nebepis. Bet su tais motoroleriais, blėt. Ne, man prot nebepis, jau nesakė. Žino, kad nepadės. Tipo, nu, tavis labai klausytų, kad tu dabar tau sakytų, neik, blėt, šį vakarą į miestą. Nu, tu eisi ir vis tiek. Ne, nu aš jo, daryčiau vis tiek, ką nori, žinai. Taip, ką mes kalbam. Bet jis su mocu nevarytų į kitos šalis, žinai. Nu tai taip, nu tai ir karočia, man aš parašiau, kad aš esu gyvas, tai įrodžiau, kad esu tikras, visus prūfus atsinčiau čia aš, ligoniai, ir manim patikėjo. Nu ble, maldies, maldies mamka. Ir mane, jo, ten viskas žinojo, kas ten kas yra, ir mane tada sako, tau reik važiuoti iš čia, sako, tau čia pizna bus brangu. Nu gerai, ble, perku bilietus, suirdau rytojus rytui bilietus. Nu ką žinau, ble, ta koja tokia. Galiu važiuoti gal. Nusipirkau bilietus ir mane su greitaja veža į šitą. Jo, šitą, saky, per video ir čia žiūri kietai, man su greitaja veža į oro uostą ir mane, nu, su tą lovą ten išvežė. Bet jie kaip, kur va, ten labai neatsargiai elgėsi. Tipo, man lūžė viskas ir jie du, į tą, gal įkelę, į tą mašiną, man pizda, man antrą kartą galėjo viskas lūžti. Bet pizdu, važiuoju ir jie per dobis irgi nestavo, nes, ble, atskrydus už 40 minučių. Brrr, nuvažiuojam, į ten apsauginį pasitinku. Ble, sak, jis negali skristi, štai pur nesąmonė, nes aš vieną vietą pasėjau, man nieks nesakė, kad reikia pasimti tris vietas, kad aš galėčiau koją ištiesti. Gal tilps, atsistums, gal kas nors. Vis dar štačiau, ble, sak, be šansų, ne, priimsim. Tai bazarin, tai mes turim popieris, kad jis jam reikia grįžti, ne, sak. Vis dar gražinot gal ir dar dvi dienas į Turkijos ligoninę pakimarinam. O buvo, nebuvo, kad biški džiaugiais, kur ble, čia patogu, čia mi faina. Ne, biški galvo, kad reikės susimokėti. Gal netėjo garži daktarį. Ble, šiaip tipo kimarino. Ir, nu, tipo galvoju, gal reikėtų namo važiuoti. Ir tokio, ble, tokio. Tokio atvaro daktarytį. Su kaukė, žinai, nes ligoniai, tipo atsargiai. Su hijabu, tipo, žinai, šitą. Kaip, nes, jo. Ne kultūringa, o religinga. Religinga daktarė. Tu mai, pala. Tu mai išėjo žodį kultūringa ir religinga. Ne. Tai tu su... Religinga dėl to, nes tu nežinai, religinga dėl to, nes tie su kaukė kultūringa. O nes aš gal tu pamatai su hidžabu. Aš gal tu pamatai muziejų ir bažnyčią ir gal eina nachui, kas čia dabar bus. Ne, čia buvo kultūra renginiai. Kultūringa ir religinga. Gerai, supratau. Nu gerai, žodžiu, pamatai labai ledovą gydytoją. Ir nichui aš nebenoriu namo. Jis sakė, aš tave turiu visą parą prižiūrėti, po. Čia yra tas bakūra. Nesakėjai, aš noriu tave samžinai, blėt. Nesakiau. O galiai. Ir, ta prasme, jie nekalba angliškai, aš nekalbu turkiškai. Yeah. Ir, bet, ta prasme, jie tik įėjo per duris, dar duris. Blėt, nu, blėt. Čia buvo meilės kalba. Čia mano seselė. Yeah. Atvarė, tipo, nu, jie tai, kur, nu, tipo, nemok angliškai. Pašepelėpė, kalėkėlė. Nichui aš nesprantskau, English maybe. Nu, tai jie tada atsidaro tą vertėjį, kažką pasako, tipo, aš šiandien tave prižiūrėsiu. Ble, smagu galvoju. Ir jų pasideda daiks, jau nusirengi, bet vis dar su kaukinė, matau veidu, bet matau, kad, nu, tokia jaunesnė, kokia 19 metų. Ble, galvo gerai. Ir, karočiai, jų ateina su kuprinė, žinai, pasideda daiks, pasideda kuprinė ir sako, tipo, aš atsinešiau valgį. Sako, aš esu labai draugiška, tipo, aš dalinuosi valgį. Ir ištraukiu pyragą, sako, man mama kepė. Davimo pyragą, pizdakus lievas, nu, na. Toks kūro, sausas, žinai, žiūrėjau, tipo. Įsivaizduok, obolių pyragas, bet žiauriai sausas. Tipo, man duot, so tasty. Aš kraut čia guliu, ble, tos rankus nejudin, tos kojus nejudin. Ir tik vieną ranką sukuria pyragą. Tasty. Taip, ble, žinai, majoja. Pizda, so tasty. Oh, it's my mother made it. Oh, wow. Ble, žinau, kol kas skamba kaip amateur porno. Pasiūsiu. Ne, tai čia po to. Visiškai scenarijus. Tai čia po to. Ir, tipo, mes ten valom, tai viskas įbys. Nu ir, tipo, jie ten tokie žiauriai, draugiš, vis laik, tipo, jų turėjo šiaip atskiruoju lovį, galėt, nebuvo palatoj. Palatoj dvi lovas, tipo. Pala. Tai ir gydytoja, ir seselė, ir dar, ble, sujobinta. Ne. Aš guliu lovoje, tipo, kimarinui, ir man vieną lovą, ir jai vieną lovą. Tai aš guliu vienoje lovoje, o jį neguli kitoje. Jį pasistatė kėdę šalia. Taip, sako, nu, taip, aš tave... Tai ką čia ta antra lova daro, blėt, aš nesuprantu. Nu, blėt, Kasparui vaiduokliui, ką aš žinau, blėt.
Tai mes gyvarnam. Jinai sėdi šalia tavęs. Seni, kaip ir manis pana atsisėdi, ne man klausti, kodėl tu neguli kitoj lovoj. Tai gulėk, ar man gaila? Bet ten seselė. Man malonu, mano širdis džiaugias. Čia seselė. Biržiūrėtoje. Žodžiu, tavo širdies dama. Ką žinau, jie manęs sako, I'm your sister. Ką žinau. Gerai, supratau. Gerai, teskite. Ir galvoj, šeselė verčiasi. Ką žinau, jie man palaikti, o man jis sako, aš tave šiandien turiu prižiūrėti. Blė, smagu galvoj. Tipo, vis ne vienam. Nu, aš tiem kimarinu, tipo, nu, tipo, mes kažką bazarinam, jie angliškai visiškai nemoku, aš turkiškai irgi pasirodo nemoku. Ir mes per translate dažnai dėl, tipo, o, čia turi bachūrų, neturiu, blė, saipys galvoj, neturi bachūrų. O kodėl tu šitų nekeliai, blė, tai video? Negalima. Ir, tai ne ir mes, tipo, bazarinam, tu net nešvalgyti, tau gal padėk, žinai, padėk, aišku, tai man ten sriubo per burną, va taip, va. Ta sriubo, aš valgyti, net neša, tipo, dar kažką ten desert nori. Ta visą desert irgi per burną, įsivaizduoji, visą desert per burną. O jūs, ponas, per keturi desertus vartojat? Ne, ta prasme, nekeičiau savo įstikinimu irgi per burną, kaip prieš tai. Kaip prieš tai mėgau ir dabar irgi per burną, žinai, valgau. Ir taip, vis kaip ir okei, nu, čia mane pamaitinu, na. Ir paskui atėjo doktorai man, taip, peržiūrėti žaizdą, žinai. Nu, taip, čia buvo apskaiduota. O taip, a... Girdi grybas, pisk nauchai, sakai, ne mane seselis subintuos. Ne. Ne, gerai. Tai buvo apklijuota ir, taip, man atėjo trys doktorai nukliuoti. Atsivedė du rezidentus, tipo, žiūrėti, kaip reikia nuklijuoti, ir du nukliuotojai. Tai vienas šiandienos pasiškis kitos. Ir, tipo, jie lupa, ir man pizdam, blėt, skaudu, aaa. Ir to daktarytės šalia stoja, tipo, taip man ranką ištiesi, blėt, gal reikia įsikip, blėt. Įsikipau, ir, tipo, man, tipo, laik, kad man nebūtų skaudu, žinai. Blė, man jau iškart tokie, blėt, tu šiandien liksi čia. Ir aš ką aš laikau, blėt, zaibys, davai, lupkit, žinai, galvoj. Ir pizda jį lūpų, blėt, kaip ger, žinai. Nu, blėt, aš laikau panos rankoje irgi savo. Taip. Ir jie nulūpa. Nu. Tai tęsk, seniu, tavo. Seniu, tavo. Aš jūs šipinu dabar, kurvo, jau jūs turit kartu būti. Ir dabar jie ateis čia, man atrodo. Ir dabar esame to. Galiu atsisėsti, seniu. To skausmo tikrai buvo mažiau. Aš vis dar ranką laikau. O to skausmo buvo mažiau. O aš vis dar ranką laikau. To skausmo buvo mažiau. Aš vis dar ranką laikau. To skausmo buvo mažiau. Gerai, nekeis temos. Pasako, kas toliau buvo. Ir nulupo, blė. Ir išėjo, blė. Jau mes dviese. Dabar ir 9, tada buvo 1 valandą mažiau. 8 buvo. Tada buvo 8 valandos vakarą. Lygiai. Turkijoje saulė leidžias 7:30. Prieš 7:30 jau dėl čia laukia. O mes? Draugė. Likote dviese. Nu. Aš nežinau, kodėl jūs kažko tikitės. Taip. Plėta, pažiūrėkai, visiems įdomu. Visi. Ne, bet tas variuosi, kad aš nematau. Rokelį prigesink, plėta, samas. Gerai, tai kas toliau? Išėjo nuklijuotojai. Gerai, likote dviese. Ką tada sakė Google Translate'as? Jo, pas jie potvinis. Pas mane, blėdi, ką žinau kas, kaip pavadinti? Stajakas. Ne. Bokštas. Daugia būtis. Sovietinis 5-aukštis pas mane. Agir, sen, žiūrėk, daugia būčiai stovi iki dabar nuo šiam 8 pastatyti. Va. O tau... Nei vienas šitas žemės darbėjams nesugadina. Nežinau, ar gali džiaugtis, kad tau Brežnevas pastatė šitai, bet... Jeigu stovi, gali. Ir visi išėjo. Ir, ta prasme, sako, gal tau reikia šį vakarą padaryti išleistųjų vakarėlį. Blė, galvoju, why not? Visai gerai atrodo. Ir šiaip jį vis laik buvo su kaukė, nu, tipo, nu, koronas ta kaukė, kuri jį, tipo, nusijėmė. O, gerai, dar geriau galvoju, šiaip. Sako, tai jeigu tau darom vakarėlį, tai aš pasikviesiu vieną savo draugą, sako. Nu, nahoj. Blė, gal ir nebereiktų išleistųjų, sako, ką, žinau, tai normaliai pabūsim, žinai, ir išvažiuosiu šitoj. Ne, reik, sako, tau gali, sako, naujų drabužių nupirkti, nes aš iš po avarijos, čia visas nusijobinis, blėt, čia keura maikė, blėt, aš 2 dieną ligoninį guliu su keura maikė, sako, man chujovai. Nu, tai gerai kveipuoja kūnas. Jis sako, tau reik naujos maikės, tai man paskui tas daktars nuėjo į, kaip vienas, iš pūraidės parduotuvė. Nufotkina man maikė, sako, ta bus gerai, jos, ko gerai. Tai man parneštą maikę, aš apsimau naują maikę, su juoda maikė, naują pirmės ligoninį, kai marin. Nuliovo. Jo, ir sako, tipo, ką norėsi išleistųjų vakarėlių? Tipo, pagert.
Tipo, skau, iš ko jūs renkatės? Tipo, sako, kola Fanta. Skau, pistu nakus, ta kola, blėt. Skau, šaus, tipo, kola, žinai. Tipo, o, nice, tipo. Tai man atnešė vienas karbonkį kolas ir čipsų. Na, visi trys pasidalinimo. Nu, tipo, vieną pakelinį trijų pasidalinimo. Tai prasme, ten, ten ne šiaip, kad mes tūsinom, bet aš gulėjau lauj, man ten stalelis toks atsistumą, aš galiu gulėti ir man čia kola ir čipsai, aš patai. Sen toks šeštos klasės žiburėlis. Sen, kosmos. Bet ligoniniai. O kaip reagavai, kai tas draugelis atėjo? O tas draugelis gražus buvo? Man nepatiko. Nes jis šiaip atrodė visai nieko ir man iškart prostatai krenta. Tipo, galvoju, blėt, aš tave įsižiūrėjau, tu man jau už rankos laikėjai, o tu pasikyti savo draugą, kurio man nereikia. Kuris, tipo, mums nepagelbė šiandien, tikrai. Gerai, ir kaip ar tave patogu? Gaunasi, žiūrėk, galiu greit, ar tave gaunasi, kad pafrenzaulino turkė, kurio čia? Na, aš nebaigiu. Ir, gal tada baigiai, klausomės. Ir mes paskui kimarinam, ir jie taip išėjo parkyti, po, nu, šiaip aš irgi norėjau, bet, blėt, aš lovai guliu. Tai išėjo parkyti grįžo ir jie paskui tą pana pirmą grįžo ir sako, o tu nori, kad mes būtumėm dviese ar trise, sako šiandien. Ką žinau, sakau, man gerai ir dviese, tipo. Jis taip sako, nu tai gerai, pasakys, kad jis eit namo, tad šiandien. Nes jis man tik drabužio atneš, jis neturi šiandien dirbti. Sako, jis gali pakeisti vieną žmogų, bet sako, jis gali ir pasilikti. Ką žinau, sakau, man kaip ir nereiktų to žmogus. Blėt, aš nesu taip suinvestavęs kažkokią istoriją. Aš karočia, aš kaip sen, aš dabar lik serialo klausyčiau ir aš nežinau, ko baigsis. Man va čia... Sen, mes Turkijoje, žinai serialas Turkijos. Čin. Tu permigai su mano pavaruliu. Nu, aš žinau, kaip ir nereik, man gerai ir su tavim, tipo. Tai, tipo, jam pasakė, nu, okay, ačiū, kad nu, šiai maikė jam, tipo, galiu važiuoti namo. Ir jis važiavo. Nu, gerai, tas. Blė, aš biškį nuliūdins, blė, mes nesipysom tikrai. Ai. Kur net panus, kurva, pizda, galėjau duot, nachui. Bet žiūrės. Tai gal bent pačiulpė. Arba aš galiu apgauti. Aš galiu apgauti. Tiesiog kažko. Tai mes dar rokelį šaukė. Mes dar valandėlį kažkokį matį, draugiškai, ir jį, tipo, jį turėjo mėgoti kitoje lovai, bet kažkodėl užmygo šalia fotelį, bet šalia lovos. Ir netyčia taip galva nukrito, taip ant mano lovos. Tai netyčia. Ir tos lupytės jos visai šalia mano lupyčių. Ir tai aš taip aš galvoju, tipo, nu man tai net stotis nereikia, aš o taip, žinai, galiu padaryti. Taip, man lupytės ir tavo lupytės jau kartu. Aš taip, ir taip bučiuoju, ir jį nesitraukia, žinai, tipo, nu pizdu laižos galvoju. Ir tipo... Bet, tipo, jie, tipo, nieko prieš, žinai, buvo ta panelė. Tipo, sako, aš irgi noriu pasilažyti. Ir numesti, tipo, žinai, ten. Aš žinau, nu, kaip aš... O jie per Google translate, tipo, šia mane, kas jie mane, I want to kiss you. Aš jį, tipo, laikmačiu ir nebuvau nusistatęs, nu, kai žinau, 2 sekundžių, žinai, pasilažėm. Ir, tipo, nu, tipo, zaibis. Ir, tipo, atsitonu to fotelio ir, blė, ant mano lovos atsisėdo. Blė, galvoju, nu, tikrai blogiau nebus. Ir, tipo, vėl prie manęs, blėt, aš prie jos. Ir mes dar kartą tiesiog paslaižėm, o man, blėt, buvo šitas pirštas, blėt, sugipsuotas toks. O aš, blėt, už to papą taip noriu paimt nakui. Ir aš kliu, mes laižėmės nakui, aš su to nakui savo gipsuotą pirštą nakui. Už papą, blėt, imu. Ir, tipo, kaip ir jaučiu kažką, kaip ir kurva, kaip ir nakui. Ir jį taip, blėt, nutraukė, blėt, nakui, sakė, tu savo gipsuotą pirštą čia iškiai. Ir taip, aš džentelmenas patraukiu tą savo gipsuotą ranką ir aš po to nebelindau prie jos. Tai okay, ir vis ant rytojas man tiesiog, nu man čia buvo pasitinis šans, man rytoj blėdį Lietuvą važiuoti, aš daugiau turkiškų panų nebevaragiausiu. O tu nebuvo kur nachui nevažiuoju, dar man atrodo, kad man kitas raktikulis dar supistas. Ne, sen, aš buvau nusipirkęs, man blėdį su lėktuvu, aš 3 vietas turėjau nusipirkęs, kad skrist su lėktuvu, tai aš negalėjau prašauti. Ja. O tai kaip baigis? Galvojai apie grįžimą pas ją? Aš ją rašiau, nes man reikia grįžti Turkiją susimokėti už parkingą. Už mocą parkingą reikia susimokėti grįžti. Tai aš rašiau, sakau, grįžti, tipo, pastoji į miestą, gal galim susitikti. Sakau, nu, tipo, šansų daug. Paeik, tu, nu, kebra, nu, blėt. Paplojam už tokią istoriją, eina nakui. Seni, čia tikriausiai yra geriausia istorija, kokia aš esu girdėjęs bazarę. Istorija. Aš manau, galim ant šito pastaryti trumpą pertraukėlę. Ne, nichuja, pabūnam dar. Ne, mes ką tik pradėjom.
Ne, reikia pasitarį pamyšti. O dabar galiu aš papasakoti istoriją, kaip aš Pauliui Samoškai Turkijoje LSD davau. A jo, tiesiog tripinu iš šūdus jau. Gerai. Ne, blė, tikrai nesveika istorija. Pasidarom trumpą per traukėlę. Ne, kujonė, varom, blė, pabūnom. What the fuck, nakom iš... Žiūrėkit, aš žinau, kad jūs nenorit, bet reikia, nes paskui pradėsit vaikščiai tulkus, karočiai, gerai. Tai pasidarom trumpą per traukėlę. Paplojom dar kartą Pauliui Samoškai. Wow, wow. Kokių dar šalių ligoninės esi buvęs? Tiesiog į Long Island'ą pradėjo kalbėti vakūras. Tu, blė, du pasiemas. Žinai, aš už du, man ir mikrofonų dviejų reikia. Gerai, tai kokių dar šalių ligoninės esi buvęs? Atsiprašau, galbūt galime pakartoti dar vieną kartą. Ne, tikrai neišgirdau, tikrai atsiprašau. Pirmoji daly maroziškasis Paulius, dabar džentelmenas Paulius. Dabar kuklutis. Kokiuose dar, kokių šalių ligoninės esi buvęs dar? Nesu. Gerai, žaisim, kas ir kodėl dabar, po vieną klausimą, karočią. Gerai, o ar čia, ar šita kelionė buvo tavo ekstremaliausia, gal esi turėjęs dar kažkokių ekstremalesnių kelionių? Arba kelionių, kurios arti tokio pačio ekstremalumo. Blė, šitas pas, žinai, paklausė, tipo, kas buvo baisiausia tavo kelionėse, nakoje? Toks lievas žiauriai klausimas. Žinai, kaip kiti sako, papasakok savo, blė, ahujeniausiai įvykiai iš savo kelionės. Toks žiaurus klausimas. Aš nesakau, žiaurus klausimas. Kaip tu gali sugalvoti paklausyti? Papasakok savo linksmiausiai įvykiai iš savo kelionės. Aš neklausiu linksmiausiai. Savo linksmiausiai įvykiai, blė. Aš neklausiu linksmiausiai. Aš sakau, ar tik katastrofos buvo, ar tie nusijopinimo? Tai yra geriausias podcastas. Ne, yra buvę linksmesnių dalykų. Pavyzdžiui. Nu, telšiuose gėrėms draugeliais. Linksmą dalyką galiu papasakoti. Davai. Jeigu tu nori truputį pralinksmėti, aš tau galiu papasakoti linksmą dalyką iš savo kelionės. Nes aš susigrūzinęs, blėt, iš po pirmos dalies. Deividai, Vizgirdai ir Nedai Zimadai, ar norite išgirsti? Aš tai noriu, jūs arba muštės, arba pysitės, aš nesuprantu. Jūs vis labiau keliat balsą vieną Širgi. Kitą. Aš linksmą įvykį iš mano kelionės. Kai tu paskusi, aš tau žankos galiu palaikyti, jeigu man. Ten. Ar tu su hidžabu? Taip ir ne, laužyk palmės. Dabar linksma istorija iš mano buvusios kelionės. Aš nusipirkau motorolerį. Ir jis tą patį pradeda. Patekau į avariją ir ligoninę norėjau. Ir tokia turkė graži buvo. Jeigu būtų galima, netrukdykit mano pasakojimą. Nes aš noriu papasakoti vienas, o ne mes trys. Prašau, prašau. Aš nusipirkau motorolerį, su kuriuo norėjau važiuoti į Turkiją ir dar toliau. Galiu test? Jo, seną tavo senį, prašau. Palau, ką papasakot? Linksma dalyka ar chujovo, kaip sakai? Sakai lins, tai sakai linksma dabar pasakos. Vieną kartą nulinko linksmas dalykas mano kelionėje. Aš galvoju, kultaitė pripiso pasirodo, ne? Ir man patiko ir iš galo pano žvegyti. Yeah, yeah. Nes bachūrai neižiūrėjo to podcast'o. Žinau aš jumis, man tai rodo duomenys YouTube'us, karočia. Linksma ar ne? Man patinka, kad tu dviem klausimais atgal dabar esi. Gerai, tu klausi linksma dabar ar linksma įvykį? Ne, tu užduok klausimą normalų. Ne. Gerai, aš norėjau... Pantrink. Aš norėjau tavęs paklausti klausimą. Aš esu girdėjęs, kad tu mėgsti patūsinti, mėgsti išgerti. Kaip sekas keliauti ilgas keliones, turint pomėgį išgerti? Ar būna, kad... Atsarėtos. Tu čia muštis pradėsi dabar, kas bus? Ar būna kartais, kad palapkį vienas pripisi? Tu krisi nesimušęs. Jo. Man kiekvieną penktadienio vakarą žalios devynerios tą sako, žinok, seniai. Žinai dainą apie žalios devynerios? Ne, bet akivaizdžiai tu žinai. Aš galiu, mums reikia sužinoti. Žalios devynerios, negerai, žalios devynerios, negerai. O čia dabar ar sugalvojai? Podcast'ą remia Aurelijus Veryga, ar kaip aš? Aurelijus devynį. O tai, nu tai kas tada? Nu ne, padarom tai, susitarimą, tai atsakom klausimą kurį. Tai, į klausimus, tai čia tu atsakinėjai, čia toks, tokia laida matai. Linksmiausias įvykis kelioniai. Blet, vieną kartą važiuoju su mocu ir
Bet, žinot, būna kelionės, tipo, jeigu tu keliauji, tai vis laiką, jeigu nori šikt, vis laiką laikai iki paskutinės sekundės. Nu, nes jeigu tu keliauji, tikrai, tu negali nebele kur nusišikti. Okay. Čia toks, nebuvo. Jo, pavyzdžiui, vievį nešiksi. Kur? Vievį. Kas yra vienis? Vievis. Na, aš pertraukau tave. Blet, vievi tai... Atrodo, samoškai palangailė du ADHD prasidėjo. Yeah. Kur sėdim ir vėl dainuot pradeda, aš jums dainą parašiau. Gerai, jeigu būtų galima dabar be jūsų balsų. Gerai, tai mes va. Linksmiausias nutikimas, ane kelionė. Blet, buvo tokį vieną kelionį, nusipirkau motociklą, žinai, galvoju, važiuosiu gal suges. Blet, nusipirkau motus, tipo, galvoju, zaipi, žinai, tipo, važiuosiu. Kieme, blet, sustatau jau, tipo, visą susikraunu, tipo, kuprinę, tašę, dar kažką, ir paskui, blet, dar ir aš čia turiu tilpti. Ir aš atsisėdau ant motus. Blet, tėvus sako, blet, ne kažką, sako, atrodo, čia, tipo, tau nepaeis. Sako, bet, nu, tipo, reikia važiuoti, nes sako, nu jo, prisibazarinai, tai važiuok. Dar nufilmavo, aš važiavau. Linksmiausia kelionės dalis. Ir važiuoju per Turkiją. Koks klausimas? Paulius Samoška. Ne, pizdu, papasakai, linksmiausias nutikimas ane kelionė. Davai. Pizda, važiuoju, žinot, kad jeigu kas es toli keliavę ir būna pats baisiausias dalykas, kada reiktų nusišikti tiesiog. Nu, nes, tipo, tu kelionės, kai būni, tu vis laikai iki pačių paskutinių, gal jau neini kaip Victoria Secret, va taip, nako. Jeigu jau taip reikia eit, tada tikrai laikasi toletą. Ir man tas buvo. Ir, tipo, reikia toletą nuvaryt. Ir pirmą kartą pataikiau į normalų musulmonišką tūliką. O kas čia yra? Vo tas ir yra. Kai nuvarai, atsėdi, žiūri čia, blėt, grinai kaip mokyklos tūlis. Pas mūsų mokykloje nebūdavo, kur atsėsti, reikėdavo atsitūpti. Skilė. Ir paleis šuduką, jo. Aš, karočiu, tupiu, blė, galvoju, gerai, yra tūliks. Ten tr, žinai, šaudo normaliai. Ir jaučiai svezdoja, kas pro šalį už vis galvoju, blėt, čia tyras, kažkas, žinai, šaudo. Bet nikuja, čia aš, blėt, šiku. Da, aš ten ką norėjau, tą padariau. Ir, tipo, man kaip ir laikas, tipo, žinai, vis tiek emocijų nieks nesaugo, man reikia nuvaryti ir tualetinio popieriaus nėra. O kodėl? Nes čia musulmoniška šalis, jie valosi savo šikną su vandeniu. Ir taip kimarin, blėt, reikės valyti su vandeniu, eik tu, na. Ir taip kimarin, žiūri prie pat kranelis ir toks, nu, blėt, uzbonas, blėt. Kaip vadinti, ką žinau, nu, kur? Asotis. Jo, asotis kimarin. Ir aš turiu, kažkai, nusivalyti subinę. Aš jau tada supratau. Toks asotis tik tokas, skrolino, blėt, vienas. Palauk, netrukdyk. Aš dabar turiu nusivalyti savo subinę su vandeniu. Aš, kažkai, marin, toli nuo tėvų, nei tėtė, nei mamą, nei jis man negali padėti. Aš turiu vienas pats nusivalyti subinę. Tad pagalvojau, pizda, yra vanduo. Nu, pizdu, galvoju, nusivalys. Ir aš nežinau, kaip su vandeniu valytis. Aš matau, kad yra tas, nu, karočiai, įsipilti vandeniui. Prisipil, ir galvoju, kaip reikia su juo nusivalyti. Aš pirmas taip pasiėmau ir, tipo, galvoju, pilsiu per nugarą ir per šikną, žinai, nutekės, galvoju, ir nutekės. Tai, nu, logiška, kai yra taip, logiška, taip. Ant vidurio nugaros pilu, tipo, tą vandenį, ir nichuja, jis, tipo, žinai, bėg nugarą, o subinė tai čia, o jis taip, ją pačinai, tipo, kaip krioklys, blėt, tipo, į tą pačią skirtą, kur iš šūdai. Neveikia, absoliučiai. Jo, ir jie ten pat, o mano šūdai, tai čia biškai šoniau, ir nichuja, tas vanduo nekeliauja ten. Ir jis taip, pizda, galai, ką daryti? Eik, nak, nereikės, ne jau reikės ranka, žinai, išūdintis. Ir taip, kai marin, nu, o ką daryti? Nu, pizdu. Tai tą vandenį visą išlėjau per nugarą, nieks nepadėjo, dar kad prisipil ir, nu, nak. Ir visiems jau taip, pančiau, ne tai, kad saugeliai ir ant užpakalį, bet taip, žinai, iš toli. Tai bandau, žinai, pilti ir, nu, nichuja, nu, ten, blėt, keli lašai, tai, žinai, užbėg. Ei, nak, tai visiems taip. Per tą suminę, čia buvau pirmas jau iš toks salis su savo šūdais, savo ranka ir savo šūdais, savo noru, kad blėt, pirmą kartą su ranka šūdus, blėt, taip nusivaliau, bet taip, va taip konkrečiai, bet labai švaru buvo. O dušai, blėt, šūdus nusivaliai, maldės. Šiaip ne kažką. Tai smagiausia istorija iš visų tavo kelionį yra, kad su ranka šūdus. Ne, žinai ką, paklausite, atsakiau, ta prasme. Ne, jo. Jo, šūdą paklausiau. Akumo į mūsų daržą. Gerai, o gal grįžęs į Lietuvą galvoji, nu gal išbandyti tą patį? Ne. Per kitą toletinį. Okay. O atsakant tada į mano sekantį klausimą, pavyzdžiui, kaip sekasi? Ne, atsimenu, sorry. Aš nesitikėjau, kad atsiminsi. O su alkoholio vartojimu kelionėse? Būna, pavyzdžiui, susėdi su turkai, su geriai, dabar kas yra, aš dabar 130 dienų nebuvau vartojęs alkoholio.
Jo. Paskutinį kartą vartojau, buvo kas? Buvo prieš 130 dienų. Koks buvo mėnesis? Liepa 17 diena. Tai buvo... Pizdana. Čia buvo festas. Aidu Mačion, jūs irgi ten buvo. Ai, taip, taip. Mes kai su jumis pažinom. Jo, tiksliai. Aš ten paskutinį kartą alkoholį vartojau. Tai buvo naktigonis festas. Taip. Aš atrodžiau pripysas ar ne? Kino festas? Sakai? Naktigonis. Naktigonis. Kur ne, bet kas organizavo, sakai? Aidas Mačionis. Marius Pocevičius. Ne, tai Aidas. Nu, vienas iš jų, jie dviesi. Ai, okay, atsiprašau. Ne, gal ne dviesi, gal dviesi, triesi, triesi, keturiesi. Jo, jo, jo. Tada vartoji alkoholį. Keturiuliukiesi, septyniuliukiesi galbūt. Jo, ir? Nu, koks klausimas. Bet tu prieš tai kelionėse gerdoji, kai keliaudoji. Tu dabar tik nuolėmas. Ne, aš šiaip nekeliauju, aš dažniausiai vartoju tik su alkoholiu. Man pašalinis būna šitas. Jeigu tipo, per daug pervartoju, tada pradėtų keliauti. O keliauti į kitą šalis ar laiku, ar kuo, ką reiškia keliauti? O festo iki festo. O tai tau, tu atsikeli, ne, šiaip, tau moralkės ir tu skaipisų į Azerbaidžaną. Ne, dabar aš pasakoju. Gerai. Šiaip kas būna, kad jo, tada aš paskutinį kartą pavartoju alkoholio ir tipo, aš dabar 130 dienų nevartoju alko. Ir per tas dienas, ką supratau, prasme, kas man geriau paliko, tai nieko. Prasme, jeigu jūs turit laisvą laiko, jeigu dar kažką, tipo, gerkit pizda, kaip ahujens ir alko, prasme, jeigu jūs dabar nieko neveikiat, tai išgerkit. Žiauri, gerai. Išgeriam, išgeriam. Gerai, gerai, visi, kas turit, pakelkit, pakelkit į viršų. O? Bet yra vienas side effect. Aš jokauju, negerkit iš tikrųjų. Jo, nes po mėnesio mokyklai kažkai kalbėti reikia pridėti disclaimerį, žinai. Užmiršau. Koks yra side effect, sakai? Kad aš jokauju. Tai sakė, kad jokauja. Ai, čia side effect? Gerai, atsiprašau. Aš nuo širdį nebesuprantu, kas vyksta čia šiandien. Gerai, o bet esi keliaudamas pripysęs kažkurai šaly. Girdžiu dabar kažkur toks... Blet, vat, aš matau, kad tu negalvoji, tu rinkies ar pasakot ar ne. Ne, čia klausimas tai ne man, manau. Aš man. Jo, šitam bičiukui. Ne. Tu, taip, ne, aš galiu pasakyti. Esi Norvegijoje geras. Tu, esu keliavęs, esu iššovęs du kartus, man atrodo, šiaip kelionis. Kada keliavau ne vienas, kada keliauju vienas pats, niekad negeriu alko. Išskirs vieną kartą. Kai pripisau, keliavau vienas pats, įpisau alko ir buvau pati chujaviausi kelionį. Nu, nes, tipo, jeigu tu varai filmuoti, tai geriau alkoholį tu nematyk savo akysiu. Nes jeigu pamatai, nu tai viskas, ragas, kitą dieną, ką tu nori daryti, ar filmuoti, ar dar toliau gerti. Tai geriau, nebent sugalvoji, tipo, baigiai video, užbaigiai, ir jeigu turi dar dvi laisvės dienas, davai, baliuok iki ryto. Ok. O kokia čia buvo kelionė, kur keliavai? Jo, jo. jo, vieną kartą į Izraelį variau. Blet, buvau vienas iš pirmųjų kelionių, aš dar dirbau vapšė net užsienį, tad dirbau ir sugalvojau nuvaryti į Izraelį, tipo nuvaryti, tipo galvoju, blet, smagu, tikrai gerai. Ir sumašiau išgerti, padarė vaibachą ir buvo tak, supratau iš karto, kad šitavo. Nu tai jo, kai tu išgeri alko, tai nu visą kitą dieną viskas ne tavo. Arba tu gali tiesiog neturėti pachmų ir gerti toliau ir ta diena tavo yra. Nu čia ne, aš. Bet tu tada filmuoti nebegali. Kodėl? Matai? Nes tu pripisęs. Tai tu tada šauską darysi tiesiog. Ir call me a manager! O tai bus viskas. My father owned 100 ha kamahash land. Kažkur gale ten ūkininkai juokiasi tiesiog. Viskas. Šiaučiūnos fanai. Gerai, tu esi buvęs... Koks buvo klausimas? Tai jau viskas, palikime. Nebėra, žiūrėk, Pauliau, nebėra klausimų. Dabar mes be klausimų. Šitoj laidoj nebėra klausimų. Dabar yra tiesiog, kas mūsų galvoj, mes tą ir sakom, karoči. Šauk. Vieną kartą, ta prasme, kai buvau kelionėj, pizda, aš važiuoju ir žiūriu, tokia gera daktarė, blė, Turkijos ligoje. Sakau taip, tas lūpytės prie. Ne, gerai, tu esi buvęs apleistoj psichiatriniai. Vieną kartą. Taip, vieną. Kurioj, blė? Tai vieną kartą buvai. Tai vieną kartą, jeigu buvai, tai kurioj buvai. O per naktį? Per naktį, taip. Ir kalėjime dar buvai per naktį, ne? Nu, papasakok. Tai, blėt, aš tai nebuvęs, tu buvęs. Smagu prisimint. Aš norėčiau, va, tame esmė, koks experience'as buvo šiurpo, ar ne? Kurioj? Kas? Kada? Per kurį video? Dabar tiesiog Paulius Deivė ant bazaro gaudo. Kur? Gerai, nueisiu, pažiūrėsiu. Tai tu kur pasiruošis ar šiaip kur lempą šaudai? Vilniaus ligoniai, ar kur? Ar šitam, prie Panevėžio? Turkijoje. Nebuvau. O kiek tu psichiatrinį ligonį esi mėgojęs? Normaliai. Tu vienoj esi psichiatriniai. Du vienais metais.
Tai Vilniaus ligoninė, kur buvau su Simu, ne? Aš nežinau, su ko tu tai papasakai, buvai. Apie kurį video tu manis klausi. Nu, kur blėt. Jeigu klausi, jeigu tu klausi, tai uždėk klaustuką. Tai buvo pisa klausimą be galo. Užmiršta ligoninė. Nu, tai jeigu klausi, kai klaustukas. Klaustukas. A, nu tai nu, dabar visai aišku, užmiršta ligoninė klaustukas. O tau tiesiog klausimas ženklas nieko nereiškia, kur... Ne, tu prasme, jeigu tu įsibėgėjai ir nu, tai nušok nuo kalno. Ne, tai aš... Arba sakai klaustukas. Aš tada į ženklą pysiuosi, jeigu nušoksi, žinau. Tai man blogai jums. Aš tikrai komui dabar guliu, čia negali būti realu, kas dabar vyksta. Tai papasakok, ar aš vienas buvau ten ar ne? Vienas. Neatsimenu. Ble, nėra buvo tokį video. Aš vienas sėdė ligoniniai. Taip. Jo, buvo. Dabar gerai. Seni, gerai, kad priminėjai. Tikrai esu buvęs. 100% buvau. Aš buvau ką tik atsikrausęs į Vilnių. Gerai, kad priminėjai. Aš pasirodo gyvenau Vilniuje prieš 3 metus. Ir taip atsikrausčiau. Ir kaip, tipo, dažnai kažkas klausė, kaip tu ieškai apleistų vietų. Tai aš Vilnius apleista. Ir taip, surant, ble, apleista ligoninė šalia. O tipo, ką aš veikiu šią naktį? Nieko. Varoju apleistą ligoninę. Su šauktuku. Ir tipo... Čia title video. Jo, tipo, nuvarai, tai ta prasme, jeigu tu ne kartą lankiais apleistoj vietoje, tai tu žinai, kaip ją įeiti. O tu nežinojai, nes tu nebuvai. Buvo. Dabar nuvarai per apleistos vietas ir jeigu yra tvora, tai tu tai perkeli galvą ir žiūri, ar yra tas perimetro signalizacija. Kuri nuo vieno kampo iki kito kampo, jie tarpusavį taip susišaudo. Aha. Jeigu tu į tą šūvį pataikė, tai tau pizda. Cipė. Ir netyčia plėt samošką pataikė. Peršakau per tvorą, mane pataikė ir aš greitai šoviau į ligoninės vidų. Ir ką tu turi daryti? Turi laukti, gal ateis apsauginiai ir įsitikins, kad čia tikrai nieks neišoko. Tai tu pakimarni apie valandą laiko, atvaro apsauginiai, apvaikšta aplinkų. Blėt, čia tikrai nieks nešoko, čia neįmanoma, kaip jis galėjo. Jis tada išvažiuoja tie apsauginiai, tu varnėjai po vidų. Ir ką ten pamatėjai, nebuvo šiurpu, tipo, ne... Šiaip čia, ble, buvo lėjus klausimas, aš ten nieko nepamačiau viduje, aš nežinau, kodėl tu užklausi. Na, bet vis tiek apleistoj vietoj... Sen, būtų, ble, ten pizda aš buvo, aš naktį apleistoj vietoj, aš peršikęs būčiau. Ten tipo, pizda, aš kručiau jau... Nebuvo garsų taip, dar kažko, taip. Tu, nahu, taip, žinai, vaikštau. Čia pizda, taip, žinai. Šiaip nieko gero nebuvo, gal nenuėjau į rūsį ir, ta prasme, vaikštau, ble, tipo, žiūriu, kripto, žinai, kaip būna, kripta, žinai, kas yra kripta. Kripta? Paaiškink. Aš nesakiau, kad aš žinau. Kripta tai kažkokia knyga, ne? Ne. O kas yra? O gal Nedas Zimantas žino? Ne, jo, kripto yra valiuta, šitą žinau, bet kripta tai ne, nežinau. Kripta, karočia, kriptos būna, kriptos yra ten, kur laidojo kažką. Taip. Ai, okei. Okay. Ir aš einu, žiūriu, kripta, atidaryta. Einu, nieko nėra. Na, einu kitą kriptą, irgi nieko nėra. Ir paskui gal atnai nuėjau ten į patį galą. Ir ten kokios 3 kriptos atdarytos ir ten tiesiog kaulai, tipo, kimarin. Ir jie man nieko nesako, tipo, papščiai, ten, tipo, jaučiu senai. Tau kaulai nieko nesako? Palaidyti žmonės, ten, nu, klebonai kažkiek, žinai, tos ligoninės, kokie 3, taip, va, kimarin visi sigulė. Ligoniniais klebonai. Į mane net nežiūri, taip, va, na. Ir žiūri, blėt, 3 griaučiai padėti ir, tipo, žiūri, blėt, čia man jau ne mano, tipo, jie liečia. Nu, tipo, ne man čia. Ne tavo tėvo, ne? Ir išėjau. Va tokia istorija apie ligoninę psichiatrionijos. Gerai, šodai. Bet tu šiaip labai drasus vyras, esi aš būčiau apsišykęs toj ligoninę. Aš nežinau, kad ten tie klebonai gulės, blėt, sklepė. Jeigu aš būčiau, aš žinojęs, ką man reikės turėti interakciją su klebonais, nu, aš tikrai neįčiau. Bet čia tik dėl to, kad klebonai būtų mirę, kunigai pohui būtų, ne? Ne, tai matos, tu išveido, blėt, klebonas kunigas, tai matos, kas daugiau pasiekęs. Gerai, ar išveido, ar iš kaulų matys labiau, man klausimas. Išveido kaulų. Fair. Nustabu. Tu dar buvai, bet tu šiaip, blėt, turi gerų video, tu esi kalėjime, man atrodo, jis sėdėjęs parą laiko, ne? Čia per video matėjai, ar perskaitėjai iškai. Ne, video turi, kur kalėjime sėdi, 24 valandas. Ne, šitas hujovė, aš iš tikrųjų esu sėdėjęs. Simtai? Parų esi gavęs? Ne, mažai, blėt, 3 valandas tai buvau. O, už ką? Blėt, buvau Anglijoje. Ir, karočiui, nu, mes per skelbimą nuvarėm į šokolado fabriką dirbti. Okay. Ir pasirodo, ten man buvo 17 metų, pasirodo nuo 18, tik priimo. O mes jau Anglijoje atvažiavę per skelbimą ir sako, blėt, nepriimsim, tipo, tau, tipo, tik 16, 17. O tai ką daryti? Nu, tai, tipo, gali varyti braškės rinkti, pasako.
Ble, kodėl ne, irgi žinai šaibas. Pasirodo, ten nėra to šaibų. Ten gali rinkti, bet nieko negauti. Tu užsidirbi ant grįžimo namo ir pirmin atgal į darbą. Ant tiek gali užsidirbti. Okay. Ir aš taip galvoju, ble, aš norėjau grįžti su gražiais batais, žinai, dar su kažko. Ir taip, man šaibų nėra. Pisu į primarką. Taip, papizdint batų galvoju. Ble, taip, jau tenki marin. Galvoju, reikia kažką vis tiek parsivežti Lietuvą. Na, varo, ten primarš didelis prekybos centras. Taip, pavaikštų, nu nėra apsauginių, vapščiai ne vieno apsauginių, taip, ką nori tą nešiks lauk. Taip, galvoju, nesinešiu rankus, bet pasims krepšelį ir taip, į krepšelį, žinai, įsidėsiu. Ir čia hojena apsauga bus. Taip. Jo, tai pasiems krepšelį, taip, blen, batai, ką žinau, nu, ten, ką žinau, 10 svarių jau šitie batai, taip pat hujaviausi. Visi tos batus, blen. Kur vogi, bet su nuolaida vis tiek yra. Taip, einu su tais batais, taip, ką žinau, niekas nemato, taip, na, prie išėjimo, tą krepšelį taip padedu, iš to krepšelį tos batus pasiemu, taip šien ir fap, taip, ach, iš galo. Ir pasirodo, jie apgavika, jie persirengia civiliai žmonėm. Jo, undercover cop tave pagavo. Pasirodo, be jokių peršaunum lemenį, be jokių ginklų, va taip, nach, pagauna ir viskas, sako tau. Tai gal tiesiog tave kažkoks vyras Arvidas pagavo, gal tu tai... Nihuje, parvietė, į viršų nuvarė. Ką čia pavagė, nu batus, kau, turiu 10 svarų, gali atiduoti, žinai, paleisk mane. Ne, nihuje, iškvietė mentus ir nuvežė mane į policiją. Ir prakimarino apie 2 valandas policijoje, gal iškvietė lietuvių vertėją, kad mes galėtumėm pasikalbėti normaliai. Nors aš tikrai galėjau atsakyti vis klausimą, bet jis, ne, sako, reikia vertėją. Ir kur iškvietė lietuvių vertėją, pabazarinai, po to gerai, žemaičių vertėjo dabar reikia. Dabar... Jo, kasetį jungia įrašinėti, pats, ką aš kalbėjau, nu ne, žinau, neturiu pinigų, galvoju, pasiimsiu batus, taip, išeis. Nu ir viskas, nu, paleidė, baudai, buvo ten 20 svarų jaučiu. O apie ką buvo klausimas? Ne, tu sakai, kad esi buvęs kalėjime. Tai... Nu, tai netoli kalėjime. O nebuvo gražios prižiūrėtojos kažkur šalia? Va čia buvo... Čia ten buvo pikti vyrai. Ne, linksmo dalis kelionės. Nebuvo gražių. Gerai, o tai kaip tu po to gavai kelias valandas kalėjime? Aš dainavau ten, blėt, sėdžiu. Cicina? Blėt, ne, Robbie Williams kažkokį. Ble, dėl to jau goodbye, žiūrėdėjai. Goodbye, my lover. Goodbye, my friends. I have been a one. Bet čia dėl to ir sėdėjai, būtum nedainavęs, būtų paleidę kartą. Ne, aš po to tik. Ne, tikrai ne prieš tai. Ble, aš buvau išsigandęs, sako, nusimau kelnes. Jie, tipo, norėjo išiknų iškoti narkotikų. Eik tu. Bet tik taip, žinai, iš išorės, žinau, gal jie, tipo, jaučia, taip, tik prabrukia, žinai, gražiai, tipo, tikrai taip nebuvo. Jie taip, va, gražiai, tipo, neturėjo, okei. Okay. Seni, ar tikrai nebuvo tiesiog eilinis Arvydas? Galbūt jie norėjo pažiūrėti, ką turiu savo patiniuose trikotažuose. Gal jie tau norėjo nuplauti, karočia. Nu, tikrai šlapė nebuvo. Sausi salytis. Bleis, vis duoji pirmą kartą tvarą jaunasi Angliją ir tau pirmi žodžiai yra pasilenk ir pakosė. Karočia. Nu, nahui. Gerai, o kokias, pavyzdžiui, dabar atkalbot dar šiek tiek apie kelionės? Ką dabar turi priplanavęs? Kur norėtum nulėkti? Ne, nesu nieko. Dabar jo... Bet jeigu paklausiai... Ne, jo, šiaip dabar gal gulėjau, ble, aš 3 mėnesius lovoj gulėjau. Tai turėjau laiko ką pagalvoti, bet ir taip nesugalvojau. Bet jeigu reikėtų, jeigu užduotum klausimą, man reikėtų atsakyti. Ne, šiaip jo, esu, tipo, nori varyti į Afriką, niekad nesu buvęs Afrikoje. Esu buvęs Afriko žemynė, bet niekad nesu buvęs Afrikos valstybei. Gal taip pasakytum. O kaip čia veikia? Tu esi buvęs Afriko žemynė, bet jokiai Afrikos valstybei. Jo. Kaip? Ta prasme, jeigu mokėtum daugiau geografiją, tai suprasim, bet aš to dabar to paaiškinti. Gerai, aiškink. Jeigu tu esi Ispanijoje ir keliesi iš Gibraltaro per Gibraltaro sąsiaurį į Afriką, ir tu nusikeli į Ispanijos valstybę, bet ten nėra Afrika, ten yra Ispanijos valstybė. Seuta toks miestas yra. Aš nežinau. Tai tu gali persikelti, bet tu vis dar, tu persikeli į Afriko žemyn, bet tu vis dar esi Ispanijoje. Ble, tai gavai, nahu. O į kokią norėtum valstybę varyti, nes nu į Afriką gali varyti tipo Maroką, kur prie pat Ispanijos gali varyti. Ble, šiaip, ką labiausiai norėčiau, tai norėčiau labiausiai iš Ispanijos persikelti per Gibraltaro sąsiaurį į Ispanijos kokį nors miestą. Bet jeigu tu paklausiai, tai jo, ble, aš šiaip galvoju nusipirkti antrą golfą ir noriu eiti per Afriką. Tipo, dariau dabar su trauklapį, važiuosiu gal suges, noriu padaryti su mašina, važiuosiu gal suges. Noriu nusipirkti antrą golfą, šiaip dabar netoli, daug Klaipėdų ir 8-8 metų jaučiu. Tipo, aprašymas geras, tipo, sutvarkyta. Tai tipo, gali toli nuvažiuoti. Tai va tokį galvoju, važiuoti. Sveikiai, ir matai be galimybių. Važiuoti gal suges, nori varyti per Afriką. Technikinės nėra, bet pravažiuotų. Iki Dakaro, jeigu nuvažiuoši, tai būtų didelis pliusas. Iki Dakaro nuvaryti. Vanagas tau bybį čilptų, Dakare pirmas būtų, aš manau.
Nu, ta prasme, būtų malona, aišku. Paukštis ne kiekvieną dieną. Gerai, o pavyzdžiui, mes biškį susipažinom, ne? Į kokias... Kada? Dabar. Čia. Ne? Malonu. Malonu, malonu. Į kokią kelionę pasimtum atskirai? Į vieną nedą, į kitą mane. Į kokį pasaulio kraštą? Kur? Ir ką mes veiktume? Pasiūlymų. Tai tu mums siūlai, tu daugiau patinės. Gerai, tu man, karočiui, pingvinas, tu į Antarktidą varės manim. O mes kartu į Antarktidą varėtume, ką mes blėt veiktume? Ką tu veiktum, tu mane nešiotum. Ai, gerai. Tiesiog į pisės vietą. Aš ant tavęs, tu, čia varam. Gerai, ai, tai tu jautum tiesiog ant manęs. Nu jo, aš būčiau, okay, tu pajok. Okay. O nedulis, plek, aš žinau, į Afrikos vidurį, aš vietoj žirafų. Su ko tu gali daugiau? Pėsim, sen. Žirafinis, nedin žirafinis. Pėsim, sen. Varom į Afriką. Nu varom. Davai. Tavo bilietai. Sen man. Tavo bilietai mano kelionė. Tai o kurioje vietoj su golfo bilietu reikia? Kaip? Ką? tai nereikia transporto priemonė. Davai, važiuojam. Davai, važiuojam. Bet rimtai varykit. Bet davai, žinai ką, pisam su to motociklu, kur šone yra tas toks prikabintas. Leliušis. Jo, ir tu vairuoji, ir aš ne, lopšys, už tave. Jo, ir aš su kaklu aukščiau už tave būčiau stiek. Kur on džiavis, jo. Aš seniu, kaip periskopas, karočiai, tiesiog. Blet, apie tą kaklą, dabar pradėjom kalbėti šiandien, variau parduotuvę, galvau, nusipirksiu viršų, tipo, galvau, išrinksiu ir, tipo, aš galvai visą laiką... Galvai ar čia? Šitą. Ir aš visą laiką, kai mes, tipo, prikolinom, bet tą kaklą, aš galvau, kad čia bairis, kad nėra tas kaklas toks ilgas mano, tipo. Aš galvau, kad aš tiesiog pats visas esu ilgas ir čia... A, gerai. Ir aš, karočia, ir... Senė, lietuvio vidutinio bibio dydžio kaklo. Blet, senė, šiandien buvo viena gėdingesnių mano gyvenime akimirkų, nes aš bandžiau golfą pasimatuoti, karočia. Senė, ir tau galvo į pusės golfą. Aš susidėjau golfą iki čia. Pizda, blet. Nežinojau, ką daryt. Tau golfą kaip polo maikutį, blet. Jo, pizda. Taip liūdna pasidarė, užsidėjau, nusiemiau, apsimečiu, palikau kabinai, net nenorėjau nešti. Kad ta pana, kur dirba, kad nepamatytų, vėdėjau, galvoju. Vienintelis žmogui, kur per kaklą netinka rūbas, ne. Absurdas čia. Tu mane apspijovi. Sorry, nepyk, labai įsijau. Viskas gerai. Labai užėjęs, jau. Iš manęs savo moškai įsipisinėja, ble. Senė savo moška maibachėje tiesiog. Sėdė, na, dar 10 minučių, va, bitė užna. Maibachas manęs nematės dar. Jo, visi senė tave matė Lietuvoje. Norėtum su maibachu keliauti kur nors? Kokį kolabą su maibachu padarytum? Turi keliauti. Pasudinčiau, ble, zoną, ką žinau, kas jau daryt. Kas jau daryt, ble, pirmą kelionį iki... Iki pravienų? Ne, nieks supranės, kas yra Vilniuje ten, kur... Pataisos namai yra ten tie, nu, šitam. Nu, ne, nu, kur už galvą. Pasodina. Kur už galvą? Už durną galvą, kur pasodina? Vasaros 5, nu, bet tai, jinai apleista yra, man atrodo, ar ne? Nu, tai tiks. Iš kur jūs žinot, bet? Buvę lankytojai, tiesiog ne. Jo, psichiatrinė ligoninė. Blet, aš tai norėčiau. Pausimą, aš norėčiau keliauti su Maybachu sen. Nu, kur keliauti su Maybachu? Būtų. Į Latviją. į Rygą tiesiog. Blet, pizda, aš toks keliausiu Rygoje, Taline buvęs, pizda ten, kur senamiešiai tokie nesveiki. Aš irgi mėgstu keliauti. Alytui buvom praeitą savaitę. Ką ten? Nieko, iki Maras. Iki Suvalkų buvai nuvažiavęs. Taip, kažkada. Iki Molėtų buvom nuvažiavę. Jo. Siūlė į galvą man. Molėtus įsiūlė. Ai, tada nepasakot. Davai, tai papasakot. Aš tam buvot, kur ten žiūrėt žvaigždės. Observatorijai. Esu buvęs, jo. Mes varėm praeitą savaitę, karočią, į privatų pasirodymą. Mes varėm į, nesakysiu, kokias įmonės, bet Molėtonuose čia. Į kurjerių įmonės balių, karočią. Kurjerių? Taip. Taip. Ir aš nedarysiu šiandien kito žymau žemaičio, man tai kurjerių chujienį yra, karočią. Bet mes varėm, tipo, šiaip realiai visas kraudas buvo žiauri geras, faini jauni bachuriukai, tipo, daug kas mus žinojo, tipo, ir aš lipau pirmas. Ir aš pradėjau pasakoti savo bairius, kas yra keista, kad privačiam pasirodėme bairiai veikia. Tipo, gerai visai einas, visi žvengia, žmonės ploja po bairių. Ir vienas senis pradėjo bazarinti su manim visą laiką. Aš kažką pasakau, jis pradeda šnekėti su manim, aš jį pakalbinu, jis nieko man nesako. Ir tipo, aš kažką sakau vidury bairio, jis sakau ten kokį nors premisą, kur čia man santykiam trukdo, kai Maybachą darau, jis mergą savo gali daryti. Ir aš sakau, žiūrėkit, sakau dėdė, sakau, galima, aš sakau, jeigu norit, aš jūs galiu pakalbinti, ir jis toks, ne, galim. Tas sakau, kažką pradėjau crowdworkinti su juo, klausimų, tipo, ir jisai,
Ir aš tipo paklausiu klausimą, sakau, ką jūs man duot patarimą, sakau, kaip, pavyzdžiui, kaip pasipiršti, moterį, kaip jūs pasipiršot? Čia pridė, kokių tai nesakysiu, karočiu. Tiesiog toks pradėjo atsakinėti, jis paskui pradėjo labai daug kalbėti, aš jam sakiau, gal šiek tiek nemandagiai, bet sakiau, galėtų pašol nakui nebekalbėti. Ir jis man pradėjo stumti ant manęs, aš jam pasakiau, nu, tokį paruoštuką, sakau, norėčiau. Tokį, ką man, kas trečia podcast'ą sakė. Jo, sakau, norėčiau, kad Rusų frontas Ukrainoje įtrauktus atgal kaip tavo plaukai, kurio traukės. Na, aš čia turėsiu, ką apie tai pasakyti, pasakyti. Jo, jis tokus, kai ir jisai supyko. Jis man pradės sakyti, kur eisim aiškintis, blėt, eisim į lauką, karočią. Ir visi atsisuko, jį pradės sakyti, baig senį, blėt, po visiems žiauri nemalonu pasidarė. Ir aš tiesiog... Ir man dar patiko vienas, kur buvo, kur, jo, jis sako, eisim čia į lauką ir redas, jo, nu eisim, parūkėsim, paprikolinsim, jis aš nerūkau, na. Jo, tiesiog tokį pisą, ir aš tipo, po savo pasirodymo, aš turėjau būti 20 minučių, su juo apsikytėm žodžiais, tada pasakiau vieną bairį, matau, kad nebeina jau bairį, nes žmonėms tiesiog žiauriai nejaukų yra. Sakau, gerai, tiek iš manęs, tipo, ir tiesiog ant Deivio viską permečiau, sakau, Deivio, davai tu varyk. Aš užlipu labas vakaras. Ir jaučiu, ir jie man irgi labas vakaras. Ir tokį tam patvyrojo, bet po to... Pirmas du bairius ir po to, kai prajuokinau tą vierchą, tada visi atsipalaidavo. Nu, nebuvo jisai vierchas, tipo, aš sakyčiau. Nu, gerai, ne vierchas, bet tipo. Vienas iš tų jaunų kurierių, tipo, prie, sako, blėt, būtų stojęs, aš sako, pats į nachų būčiau iššiukęs, karočiau. Tai kur, tipo, šiaip faini buvo, kuriukai labai labai smagu buvo, bet tu labai gerai pasirodė, Kristis ištempė, bet smagus gyvi. Man patiko, mes po 20 minučių turėjom ir Zima, kadangi ant galo, tipo, buvo, nu, jau, nu, sunku jam, tipo, nebelabai, taip, jau, tai 18 minučių buvo ir aš pažiūrėjau, nu, gerai, aš Zima apibūsiu, atbūsiu, aš pabau 22-23, atbuvau Zima, pasinis Kristis užlipo 13 minučių, lakai, ir išėjo plėtis, gerai, na, čia buvo vienas smagiausių privačių pasirodymų, kokius aš turėjau, karočiau. Ir Zima buvo labai excited, kur savo, aš noriu pizdintis. Aš dabar norėjau, aš pažiūrėjau į tą dėdę, aš galvoju, gal nesalūptų labai manęs. Galvo, čia tai penktadienis, jūs geriat, aš senį prismaugiau, na. O čia tai būtų tema. Sakai, turi kažką papildyti. Jo. A, jo, ne, aš tik noriu biškį papis protą, to prasme, o ką tu sakėjai? Ne, dabar atrodo, kažką, ten, man atrodo, kad mes dabar esam kūro Jungle King'o pirmoji konferencijai. Palauk, daug pasakyti. Tu pisai protą apie pliką. Va, o ką šia šneka? Na. Kaip mane užpiso, blėt, tie bairiai apie pliką galvą. Eik tu, nahu, kiek jūs galite bazarinti? Aš tai ne bazarinu. Bliama, seni, bet... Palauk! Ir tu tyliai. Žiūrėk, kaip blėt prasidėjo, žiūrėk. Prasidėjo humoro klubas, Bartušėjus, man atrodo, pirmas ir Katleris. Blėt, čia pizdavote, plaukų linija, traukės. Okay. Gerai, du komikai buvo, kur kalbėjo apie plaukų liniją. Okay, baigės. Paskui, kas Grimalis, man atrodo, šoko. Visi šitie PVS, visi tik apie pliką galvą. Nu jo, jo. Pliką galvą, tik atsibuodą. Nu ir dar tas, kad Airetas kaip Volto kurieris. Alau! Paskui prasidėjo šitie raustai. Per raustus visi ant Grimerio stumė, sako, tavo galo plika. Nežinau, ar buvo nors vienas... Atrodo, su girtų tečių, ką aš žiūriu. Aš nežinau, ar buvo nors vienas komis, kuris stumė ant Grimalio ir Grimerio, atsiprašau. Ant Grimerio, kurie sakė, kad nebūtų tavo plika galva. Visi ant Grimerio sako, blė, tau pliką galvą. Visi prikolai apie Grimerio pliką galvą buvo. Paskui atsirado bazaras. Jo. Visi prikolai ant tavo plikos galvos. Taip. Ok, baigės, nu pizdu. Ir prasidėjo vėl šitie raustai. Ir vėl tu vairausius, ir vėl ant tavo plikos galvos. Tu. Jo. Matai, kas yra. Mes pavyzdžiui, su Deiviu tiek, ne tiek ir prikolinam bazarę, bet apliką galvą, bet svečias atėjęs, tipo, vis užmeta kažką, žinai. Blė, tavo pliką galvą. Nu va, tai... Nebūk kaip Grimeris. Aš nežinau, kodėl aš man Grimeriu. Aš savo su nieko niekad nesu kalbėjęs, kad pavadinčiau Grimeriu, bet aš savo galvoju, kaip blėtas Grimeris. Bet jokingai, bet man tas Grimeris. O tu savo galvoji dažnai Manto Grimalio vardą mini? Kaip pagalvoju apie Grimą jo. Norėčiau atrodo kaip Mantas Grimeris. O tu, pavyzdžiui, esi turėjęs kokių nors muštynių ar konfliktinių situacijų? Yra buvę, kur... Ne, aš esu gaisi gal, bet niekada nesimušau. O tai kaip čia atrodė, tiesiog... Šiaip man yra, ne, šiaip pas man ir biškai kreivo nosis, bet tipo priekazingis, tiesiog aš norėjau būti normalus ir galvojau į galvą. Aš turėjau apginti draugą, jo neginiau ir prasileidau. Blėt, atrodo šešias skirtingas istorijas dabar pasakai. O palauk, ne, aš tai galiu vieną. Priekazinkės, nosis kreivo,
bandai būti normalus. Čia trys jau yra. Tai šita pati kazinkė. Gerai, o tai kaip buvo? Tu nuo draugo gavai galvą, ar nuo to bičio? Gartas bičias pėsų tavo draugui? Aš turėjau apginti draugą, bet jau negyniau ir prasileidau. Jei būčiau apgynęs, gal ir nebūčiau prasileidęs. Aš neparodžiu savo jėgos. Tai ką tas bičias piso tavo draugai, atsisuko, sako, o tu negini. Ne, sako, tau ir tau. Okay. Aš nedrasus, ble, aš negaliu muštis. Aš tipo galiu pastovėti šalia, gal manęs nemuša, o jeigu mane muša, irgi stoju šalia. O nebūna, kol keliauji kitose šalyse, nechujelini niekas, nebūna konfliktinių situacijų. Ble, what the fuck. Ne, kas ant manis raunas, šunis nebent. Tipo, žmonės, tai ne. Tipo, jeigu šunis tvarė, jie gali palotinti manęs. Seni, turkai ne, bet špicai pibidėjo. Nepatikėsit, ką yra čia. Ne, šunis, tipo, žmonės ant manis nesirauna. Ble, jie supranta, kad aš esu žmogus, ant manis negalima rauti su šunim pohoj. Jie yra policininkai. Aš jau bijau, aš bėgu nuo jų, aš nuo žmonių nebėgs. Gerai. Ble, jūs bėgtumėte žmonių? Turkijoje. Nuo žmonių Turkijoje? Taip, jeigu ypatingai dar šauktų tam tikrą frazę. Bėgčiau. Nežinau, priklauso žmogus, žinai. Apie barą, ne ten kažką. Geras baras ten. Jo. Ble, nežinau. Dievas ir baras, kažkas tokio ten būtų. Tai. Dievo baras. Ble, reikia atsidaryti. Dievo baras. Ir tiesiog sprokstam visi nakų, va čia tai podcasto pabaiga būtų. Visna. O kas įkeltų? Arinsas išgyventų. Ne, Rokelis išgyventų. Tikrai, Rokelis nemirtingas yra. Ble, seniai įsivaizduoju, jei Rokelis mirtų, visi podcastai mirtų. Nu, ble, kažkuriam laiku jo. Visam. Galvoji, kad niekas daugiau podcast. Trys kameras Lietuvoje, kruočiai yra. Jo, Rokelis yra susipirkęs visas kameras Lietuvoje. Ko tu lauki mano atsakymą? Tu užmetėj šitą temą. Tu netiliek, bazarink man. Aš dabar, pasakykėm, tėti, pasakykėm. Aš dabar biškį bijau kalbėti, kai man gali. Klausau. Tėtuha. Tai pala, aš dabar tėtis. Sakyk, su ko buvai šiandien be mamos. Atrodo, mes tikrai zonai sėdėm dabar. Tikrai. Ble, kažkuri mane pis šiandien. Aš matau, kad... Mama? Tu, Paulius. Gerai, aš tada noriu šitą dalyką atresinti, kad mes jau prabylom apie tą reiškį priešingą lytį, kad tavo atveju gal būt ir tą pačią, bet... bet ne dėl mano norų. Jo, šiaip kodėl aš neturiu panos, ne? Nu, aš toks esu. O, jis turėjęs. Nu, pideriukas. Pabaik. Pideriukas. Ant ko? Kodėl jūs nuo manęs stumėt? Ne, tai kodėl... Ai, mes ant tavęs stumėm. Kodėl aš viškidėje turiu būti vienas? Aš mačiau daug merginų, kurios atėjo galimai be vaikinų ir šiandien norėtų pabūti su senu geru žemaičiu. Ir jūs nežinojate, kad Paulius Gaidys? Pablogit, kas žinot, kas čia vyksta. Nei vienu plojimu. Vyksta, vahui, blėt, jokį geriausias podcastas. Nu tai sakyk, nu. Tai karočia, kodėl neturi mergos, nu? Kalbėjai. Nes gaidys, nu tai ble, dėl ko tu gali neturėti panos? Gaidžiuha. Nu, nežinau. Ne, čia turėjau paną, buvo graži istorija. Susipažinau su panele. Mes... Gerai, čia prieš Turkiją, vapšė, dar net prieš seselę. Gerai. Turėjau paną, mes draugavom. Jo? Pizda, taip gražiai, ta prasme, tu žiūri į tolį ir matai, kaip gražu. Jo. Tipo, mes turėjom balkoną. Taip veikia rega. Tu šiek į balkoną, tipo, ir tu jeigu matai horizontą, taip... Jūs kebra nebaigėsit, bet aš žiūriu ir matau, na? Jo, tu matai horizontą, okay. Čia gyvenimas, taip, čia gražu, mes čia dviese. Tu taip įsivaizduojasi. Romantika, tipo, jo. Ir baigės tas horizontas kažkada vis tiek. Atrodo, kad tu su Alekna draugavai, blėt, balkonė atsirgėsi. O tai kodėl, papasakau, kas nutiko? Ko išsiskyrėm. A, dėl nu, ko? Ta prasme, buvo, atėjo tokia diena, kad mums buvo laikas baigti santykius. Ir o tai jūs sutartį pasirašė, buvo kažkokia? Ar... Mums gana. Taip, mes turėjom terminuotą draugystę, karočią, 12 mėnesių ir arba skiriamės. Arba dar vienas plus vienas. Bet jį pasirinko į kitą klubą išėjti. Okay. Gerai, o gali paaiškinu pasakot savo svajonių moterį? Negaliu. Svajonių vyrą? Galiu. Mano svajonių vyras, ta prasme, jeigu būtų, žinai, aukštas, ta prasme... Nu, kas svarbiausia yra, tas pas bakur, blėt, subi nebūtų gera, tokia, ah. Blėt, įrašytas, įrašytas. Jeigu ta biškai dar krūtinė tokia ištiesta, ir tipo, va, toks, o, sveikas, tu mano. Aš tai Aralvietas. Bet Aralvietas nėra aukštas labai. Jeigu būtų aukštesnis. Ai, nu tikrai. Max Eurovitas. Čia ant kurso toks bairis, karai čia.
Ne, nu aš negi, nu, ne aš negėjus. Tai mes žinom, kad negėjus čia bairis, tau nereik teisinti. Taip, taip. Tu ką tik pasakai, kaip tu su Turkija laižėsi. Myliu moteris, bet ne tas, kurias jūs man siūlot. O tai mes jau nieko dar nesiūlėm. A, nu tai gerai. O ką man sakyti dabar? Savo tobuliausią moterį, taip, kaip tu įsivaizduoji. Šiaip nėra, ta prasme, kas gali būti tobuliausias moteris? Ta prasme, visi susitinka su moterim, kuri man nepatinka, ne, bet tu susibendrauji pripranti, nu gerai, gali tu būti man. Taip. Juk tai, kur yra. Pala, tai tau pradžiai... Tikrai nėra, kad aš tave įsivaizduoju, blėt, tu būsi man moteris, tada, o jo, čia tikrai tu. O tu visą laiką pripranti prie moteris. Tai aš, jeigu suprantu tavo santykį su moterim teisingai yra, tu pamatai, tau nepatinka ir tada pripranti. Kaip jo, tiesiog, ta prasme, žiūrėk. Kaip negraži sofa chatai, nu buvo, tai buvo dabar jau. Taip, taip, taip ir yra. Mažesnės išmeros batai. Tu esi man skirtas, tipo, panelė ir vyras, jie viens kitam skirti. Nu ne, tiesiog jie pripranta viens prie kito. Tai seni panas tau yra kaip pelėsis chatai, gali toleruoti. Tau pas yra. Mane pelės ir nėra, aš viens gyvenu. Nu. Nu tai dabar nėra, bet gali atsiras pelėsis koks nors gerą šikną. Tai priprasi, jeigu reikėtų. Priprasi. Bet tikrai nėra, kad taip, blėt, tu man skirta. Gerai. Nu gerai, pavyzdžiui, tada tu pasako, kokią tu norėtum pirmą pasimatymą su savo galbūt future girlfriend. Šiaip sezuoju kažką tokio ligoninį, kad būtų, tipo, kažkokia seselė vienai kamar. Per šitą podcastą daugiausiai callbacko ever, saip jis į tą ligoninę, kokį 20 callbacką. Nu gerai, galiu antrą pasakyti. Labai graži moteris ateina. Aha. Nu koks, ne, nu taip turi būti ohujena. Tu gali priprasti prie belekurios moteris. O tai tau nėra buvę, kad tu susitinki su pana ir pajauti iškart kažkokį ryšį tarpusavį? Blek, šitą buvau tokį ligoninį, kai buvau Turkijoje. Blek, tokį ryšį pajutau. Gerai, nu nebuvo, nu kaip tau gali, tau dabar yra. Tai gerai, tai tu nešauk, tu sakyk. Tau yra buvę, tu susitinki su moterim. Pizdo, čia mano. Taip, yra buvę. Nu, taip, yra susitikau ir galvoju, blėt, nu, visai tikrai Lidovo čia vyko, matinka man. Ką žinau, tai jis, ką žinau, kas jūs esat. Man taip nėra buvę, ką žinau. Debilai. Nebuvo. Gerai, nebuvo. Okay. Ai, nu, tai taip ir sakysi, nieko blogo. O kaip tu tada tobuliausiai deitą? Pirmą vietą, va dabar, bahuram, ar gali pasiūlyti, pirmą vietą geram deitui. Nu, tikrai ne čia. Ne, aš sutinku. Ne, nu ką, žinau, tipo, pirmą per pirmą. Kur tu vestu? Taip, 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 taip. Tipo, tarkim, irgi atmetam, kad tu nesikysin jau ir nesi... Ten kažką nesibrūžinti. Nesikysin ir nesibrūžinti. Tu taip panai sakai, gal pasikysinam? Ei, mažytė, nori pasibrūžinti, karočia. Dabar gal pasikysinam? Gerai, nesibučiuoj ir nesida. Nesipisim, taip. Tai eini pasivaikščioti, ką tu gali daryti. Tikrai neįsi į kiną, kur man patinka, jau turi bučiuoti. Tu atrodo atsakinėjai klausimus, bet tu ginies, karočia. Žinai, tai va, tai tiesiog sakyk pasivaikščiot. Nu tai eini pasivaikščioti, nu prie ežero, kur gal neapsiamtas dar. Nes paskui rūdienčiai lytis plaukia. Jeigu apsiamtas, Bibi negali ežerą pažiūrėti, jeigu apsiamtas. Ne, tu klausi, kad tu klausi. Tai čia tu tokia, blėt, laida. Atrodo, Arjūdo Sabonį pasikaitė, blėt, nesamonė. Tai tu klausi, nu tai klausi, nu tai gerai. Man patinka Samoškos gauti vietos ežeras, skraistelius ir neapsiamtas. Jo, tai girdi šiandien varom 12, žiūri, ar apsiamtas. Niekaip sen. Tai neapsiam, tai eini šalia, ką žinau, ką tu per pirmą dėdį, nu ką tu veiksi, nu, tai eini pasivaikščiai, nu, jeigu nori susikimi, nori nesusikimi. Man nėra buvę tai baisu dar su svečiu, ką čia kalbėti. Nebuvo, tai bus, nu. Man, aš dabar jaučiuosi, kad aš esu tam videke. Blet, už ką du? O tai dabar jau pusę taško davė. Jausis, tai kodėl du, tai po pusę taško davė. Ir dar kokia jūsų taktika durna. Šiai vapšiai net nebuvo jokinga, tai nusiraminkit normaliai, blet, pakalbam, nu. Tai gerai, tu paklaus, ko nors mūsų. Tai va, nu. Tai kaip sugalvojo čia ateiti šitą atsisėsti, nu. Geras klausimas. Geras labai. Jau. Tai buvo mūsų... Gerai, susivarčiau, blė, lėvus čia buvo klausimas. Ne, aš geriau užklausti. Karočia... Blė, čia dabar reiks baigti, ne? Gerai, ne. Ne. Dabar normalų klausimą, dabar rimčiausiai iš visų. Kad čia musę gaudai? Nuspjovo vieną selį, taip ir jūsų perėkti. Ir tu dar paskatina ją, keliauk. Aš norėjau, kad tavęs neužšoktų, nu. Ai, gerai, ačiū. Aš nenorėjau, blėt, pašėrinti visai miniai. Aš norėjau pagauti nuo jų. Nu, gerai. Galim, žiūrėk, du žingsnius į priekį, 4 atgal, nachui. Biški. Ne, pala, žiūrėk, šiaip iš tikrųjų, kas buvo, aš ten galvojau šitam, ką žinau, ten skilė, šiaip. Jie vadino užkulsį, ten skilė, ten, blėt.
net nėra. Tai aš žadėjau sakyti tapetuotas sienas, ten nėra tapetuotas. Aš kartais net namais tai vadinu. Tai. Ir aš norėjau čia atėjęs pasakyti, tipo, kaip su manim sveikindavos muzikos mokytoja. Tipo, jie atsistodavo prie fortepijono, sakydavo, labas rytas mokiniai. Ir mes sakydavom, labas rytas tamsta. Gal galim mes dabar tai padaryti, labai norėčiau. Aš būčiau mokytojas, jis būsit mokiniai. Ir sakys, labas rytas mokiniai. Labai gražu. Bet turėjo daryti tą... Tas ne, labai geras. Visada turi būti tas pydaras, kur užtėsi. O patikdavo tavo mokyklai muzika? Ar o gal ir patikdavo. Jo, nes gama šneka bachūras. Ne, aš esu dainavęs. Mes vieną kartą turėjom dainuot ateikit su balto maikin ir mes dainuosim Rimiško dainą. Mes vyrai vandens tikliniai niekada neieškom. Jūs nežinot, kelias žodžius. Aš žinau, Rimiškas laimėjo. Tai pritarkit, ką žinot. Aš nenoriu, kad... Tai alio! Voras, kur? Aš nenoriu, kad žmonės apkurstų išgirdę mano dainavimo. Tai ten, kas tau, kas mokyklai tau labiausiai dar patikdavo? Gerai. Čia klausimas buvo. Kas man labiausiai patiko mokykloje? Kas labiausiai patiko mokykloje? Matematikos mokytojai. Šiaip, bet man matematikos mokytojai nuo 10 klasės man dabar prasidėjo. Šiaip jūs laikotos... Tau matematika nuo 10 klasės prasidėjo? Ne, nu matosi, bet buvo ir anksčiau. Bet ta matematikos mokytojai buvo tokia, nu tiesiog... O paskui atėjo 10 klasės, sačiais papyčiais nekalta. Man patinka. Mes laukiam klasėje, ateis nauja matematikos mokytoja. Jis rano, o, aš jūsų mokytoja. Ir dabar kaip tu gali netkreipti ją dėmesį ir tu, aš Edita, va tokia. Ir tada... Sinusai, kosinusai. Pirmą kartą įsimylėjai. Neįsimylėjau, bet buvau tikrai pagalvojus, kad galėtumėm grįžti namo kartu. Jo. Bet negrįžom. Norėtum pabaigti jos namų darbus daryti, ne? Galbūt ir jį pabaigti mano namų darbus. Man patinka, kai Paulius mato žmonės dviem dalykais. Jis kitaip žmonė nemanė. Čia apie paną ar... Men only have two moods, čia visiškai sen. Gerai. Ar tu bandėjai kaip nors flirtuot su tą savo mokytoją? Ne, aš neturėjau drąsos. Tipo, aš galėjau flirtuoti taip, kad aš kažko tipo nesupratau ir prie manęs prieina ir taip gal ir biškiu, nu kaip, save ant manęs taip... Taip. Tarsime, jie turi kažkokį turinį ant savęs ir tipo, jo, tai prie manęs prisilenkia ir tipo taip... Tai yra vadinama krūtinė, tas turinys. Aš galbūt krūčiai tokie. O taip tos savo krūčius, jeigu tipo, o taip prie mano veidį, taip man smagu, bet nu man tada ne tas buvo galvojo. Okay. Bet nečiešno, tikrai nečiešno. Mano klasiokas buvo anglų mokytojai trenkęs prie šikną. Šokiuosi, taip. Ne. O kai trenkė toliau mokti angliškai kalbėjo? Papasakai. Oh, sorry, mate. Papasakai. Jis buvo 6 klasėje ir jis buvo žiauriai įsižiūrėjęs. Ir ta mokyto, nu hot, tikrai labai hot. Mm. Ir ėjo kažką, aiškiant, ten buvo savarankiškas ar kažkas tokio. Ir jis taip ėjo, nu, per šikną. Ir ta mokyto atsisuko, nuridai. Ir tsunane, rimtai čia? Jo, ne apie suprato, absoliučiai. Kodėl tavo draugo vardas Rydas čia kiaušinį? Rydas yra kiaušinį. Aš ir žinau, sakyt, vien vardas, bled, Rydai. Rydas, normalus vardas. Tu durnas? Šitas didžiais šus Rydas yra. Nesvarbu. Rydas skamba kaip įžeidimas panevežį, bled. Nebe reading, ble. Tas tai Rydas, kur atdurnas. Čia, kai šitos mašinos nepirka Rydas. Ir mokta nieko nebėga, tiesiog tokį... Sako, nuridai ir viskas. Ir bet šiaip yra tas dalykas, kad anglų mokytas gražios būna dažniausiai, ne, nes jis ne. Jau jaunesnė. Pas mane buvo viena. Ne, pas tave negražios. Pas mus, jeigu galim, tipo į kitą pusę visiškai, pas mane buvo... Lės mane, mus, ble, šiaip žiūrė, gerai buvo mokyti. Sorry, but kevičiai, tu ahujenu buvai mokyti. Bet ta prasme, nu, ne, jeigu jūs kalbate taip gražiai mokytojai, pas mane būtų, tokia, blėdė, mokytojai, ta prasme, aš šiandien jos nesam žiauriai gerai mokino anglų kalbą. Jo, bet ko tas nesirėti? Bet, ta prasme, jo, apie, jeigu mes kalbam apie restainį, nu, mes nevalgėm tikrai ten nieko. O tai esi nedai kažką notį padaręs, arba mokytojai, arba šiaip vyresnio amžiaus žmogų? Nėra jis. Nežinau, kad advokatą turi man senos katų. Ar padaręs esu kažką, nežinau, ar atsimenu dabar greitai, bet aš atsimenu, kad turėjau, blėt, žiauriai gražią anglų mokytoją. Pizda. Aš žiūrėdavau ją kiekvieną dieną ir svajodavau, seniai. Aš anglų mokytojus tik dėl to, kad jis labai gražiai mokytoja buvo.
Tai, na, tu esi jie atsakęs nors vieną klausimą, teisingai. Jo, aš anglų gerai mokinaus. Tai mokyti šernienį, jeigu žiūrit, jūs esate be galo graži moteris, kaip sakoma. Šernienį? Jo. Šernas! Kas čia per skanduotė yra? Aš žinau, šernienį. Šernienis vyrui. O tu esi turėjęs gražių mokytojų? Tau hujo. Ar pas tave visus... Nu, tai ta anglų, bet jie net ne man anglų dėsi, nes buvo dvi grupės anglų, tai... Tai kitai buvo, o pas mane... Draugo anglų mokytojai. O pas mane buvo šimaitinė, tiesiog, kur visada skydo, ne, de, o de, ir spjaudydavo snachui. Jo, jo. Fekar. Nežinau, ne. Ir buvo viena, ai, buvo, plėt, pilietiškumo darbai ar kažkas toks. Kuš, pilietiškumas jo tokia moka. Jo, pilietiškumas. Pilietiškumo darbai. Plėt, šakiuosi, jungia pilietiškumą ir darbus, plėt, tiesiog. Kartu. Ai, ne, ne, žmogaus sauga. Kaip tu kurva? Žinau, kaip panašu. Turėdau tokią pamoką, ne? Taip, tai buvo tokia. Tai va. Čia normalioje mokykloje. Tai. Čia jau neatsiliukusiu, čia jau norma, kai jau į kietą patekau. Ta normalioje. Ar pas tave suolai prisukti prie žemės buvo? Pas mus viskas prisukta. Gerai. Mes ar žmogaus sauga. Jo, tai ten buvo viena mokyta, nu, tipo, kur gera, kur, nu, būčiau, nebūčiau sen nieko daręs, bet žinimtelė su šiknytės būčiau. Ką reiškia būtum? Bet o kodėl? Nu, jeigu jį leisiu, jeigu skaitų dėdą, žnyptelk man, žnypčiau. Tai jeigu jį leistų, tu nieko daugiau nedaryti. Ai, man užtenka. Jo, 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 man tiek. O nachui laižytis. Rūrint, iškart, ta prasme, jeigu tu prašo. Taip, man aš matai, aš žnyptelčiau ir tada, bet jį man nepatiktų. Ir tada priprašiau prie jos ir tada išpiešiau. Labai greitai. Ir leitime. Tada, gerai, krašiai. Gerai, bet, po vieną paskutinį. Judami pabaigą. Davai, seniai nesakėm gražių žodžių žiūrovom. Tai pasakom. Pauliau, nori kažką palinkėti? Galim Pauliui palikti paskutiniam, jeigu nori. Gerai. Davai, uždaryt. O kam pasakyti gražų žodį? Arba Pauliu, tiesiog tu pasakyk gražų žodį žiūrovom mūsų, kas šiandien susirinko, kas internete žiūri. Ir šitą gražią gaidą mes užbaigsim. Iš kurio norėčiau padainuoti tokį vieną puikią dainą. Davai, žinai ką, davai, padainuok, padainuok. Mes norim visi. Ar mes visi norim? Lenčiu žuoju, kad eina. Išjungta tinderį, tu jo nebestumk. Paimta grinderį, dar vieną susuk. Susuktuk tik į dar vieną gerą ir neužtruk. Užmišau žodžius, man laimė gal geriau pasuk. Ne, tikrai nieks nežino, blė, aš galvoju, kažkas pritars. Išjungta tinderį. Ne, iš tikrųjų, blė. Dainuok, baltaodį. Kas yra baltaodis? Tu. Tu turbūt. Spjaudau sau ir gaudau, toks jau mano būdas, lagaminą kraunu, tyliai iškeliauju. Spjaudau sau ir gaudau, naują meilę šaudau. Vienas ačiū laisva. Ten nežinau, papirma. A, gerai, bičiuliai. Ačiū jums labai ir padarom, kaip ir kiekvieną kartą. Bazaras? Bazaras!